15 min. Klausyk. Sveiki, aš Gintaras Radauskas ir čia 15 min podcastas apie futbolą. Skrieja kamuolys šiandien laidoje. A lygos licencijos ir Telčių Džiugo atvejis. Davidas Ngogas Vilniaus Žalgiryje, Manchester City ir UEFA mūšis, Hakimas Ziešas Chelsea, Romos Lazio ir Jurgeno Klinsmano nuotykiai Berlyne. Gerą klausimą. Kolektyvas šiandien. Turim sūnų pargrįžėlį. Pasilgo ir klausytojai, neslėpsiu ir aš pasilgau. O, Paulius Ambrazevičius. Sveiki. Žvitrus žvilgsnis žvelgia į mane. Taip. Kaip tavo kelionės? Labai gerai, labai, labai fainai, labai smagiai, labai jaučiausi, labai persikrovė, man atrodos, ir jau būdamas Naujojo Zelandijoje, keliaudamas, labai visokių idėjų kilo, visko prisirašiau, pasižymėjau, tai dabar... Podcastui būtent ar? Ne, podcastui, ne, o ką, jokauju. Kalbant apie podcastą, tai visus podcastus praklausiau, kai manęs nebuvo, patiko, kai kur, du iš jų net klausėm kartu dviese mašinai su žmona, tai... O projektą klausėjai? Jo, visus klausiau. Nes mano brolius ilgai žaidęs gana profesionaliai futbolą perklausė ir parašė žinutę, žinai, dėl baudinių ten nusišneki. Nu va. Tai va, pripažįstu. Marius Bagdonas taip pat studijoje, balsas šiek tiek kistelėjęs. Labas rytas. Sirguliuoja, ne? Jau tikiuosi, kad blogiausia praeityje, bet bus matyti. Gerai. Ir Rytis Višniauskas, kadangi naktį komentavo, kiek suprantu, visų žvaigždžių rungtynes už Atlanto. Turime naujoką, pirmą kartą pas mūsų studijoje viešinti, Matą Baltrukevičių. Labas, Matai. Labas. Papasakok apie save, kuo tu susijęs su futbolu? Aha, mano tokia sąsija su futbolu prasidėjo turbūt nuo 98 metų pasaulio futbolo čempionato. Aš dar buvau toks gana nedidelis vaikas. Ir nors mano šeimoje niekas ten per daug futbolų nesidomėjo kažkaip, turbūt mamai perjunginėjant kanalus, ten pasiliko kažkokias rungtynės. Ir šiaip labai juokinga, nes aš finalą, pažiūrėjau, truputėlį atsimenu čempo, atsimenu, kad kažką truputį ir daugiau mačiau, atsimenu, kad sirgau už Prancūziją, bet maniau, kad Ronaldo yra prancūzas. Tai va, tai kažkaip nuo to viskas prasidėjo, aš pat pradžių rinktinės pradėjo kabinti, būtent į Europos pasaulio čempionatą, paskui taip pat truputėlį klubinių futbolų irgi susidomėjau, tai kažkaip nuo to viskas prasidėjo, aš tikrai nesu iš tų stadioninių žmonių, kur nuo stadiono viskas prasideda. Turiu kelis draugus, kurie ten praktiškai vaikščiot mokėsi stadione. Mano truputėlį kitoks kelias. Iki šiol toks esu televizinis, turbūt, futbolo mėgėjas labiausia. Mhm. Facebook'e turi paskirą, man atrodo, futbolas pagal matą, ar ne? Ar ten išvis buvo, visas blogas? Buvo tokie laikai, kada ten ta paskira veikia aktyviai. Dabar mes su Julium Palaima turime svetainę kalbą netaisytą, bet ten taip per daug neužsiimam su tuo intensyviai. Karts nuo karto kažką ten įmetam ir tiek. Mhm. Gerai, ačiū, kad atvykai. Pradėsim savo laidelę nuo Lietuvos tradiciškai. Ir turbūt nuo lygos reiktų startuoti, kurios kontūrai lyg ir ryškėja, lyg ir ne visiškai dar. 6 klubai turi licencijas kitam sezonui šiuo metu. Po to, kai LFF, Lietuvos futbolo federacijos apeliacinis komitetas, patenkino Gargždų Bangos apeliaciją, bet nepatenkino Alytaus Dainavos ir Telšių Džiugo prašymų. Plačiau gal apie šitą, kas norėtų papasakot. Marius. Man sakai papasakot. Nu, kaip nori. Gerai, tai iš tų trijų kabėjusių klubų, kaip tu paminėjai, Gargždai, atrodo, kad jau prikabinti prie lygos traukinio, Telšių futbolo ateitis, VŠI, taip vadinasi, Telšių Džiugas, nebuvo duota licenzija, tiksliau net apeliacija atsisakyta nagrinėti dėl to, kad apeliacinio proceso reikalavimų pažeidimų buvo. Gal žemaitiškai surašė? Nu, kiek vėliau teko skaityti, dabar nepasakysiu kur, su klubo vadovu interviu, tai jisai sakė, kad tiesiog
yra mokestis, man atrodo, 500 ar kiek tas... 200 pritrūko, ar 200 ar 300 eurų. Tai, jo, tai 500, man atrodo, visas tas mokestis yra, jie, o jie sumokėjo lyg tai ar 300. Nu, faktas tas, kad procedūra teisiškai nebuvo įvykdyta, principingai pažiūrėjo licenzijavimo komitetas į visą tai ir tiesiog net nesvarstė, kadangi nesulaukė tos visos pilnos sumos. Tai vat toks, kalbant apie žemaičius, o dėl Dzūkijos klubo Dainava, tai apeliacija svarstyta, bet akivaizdu, kad ten nebuvo pilnai gyvendinti nei teisiniai, nei personalo, nei sporto, nei finansiniai kriterijai. Tai taip, sakykim, gal irgi vien skaitant tas eilutės, panašu, kad lytiškai taip truputėlį irgi pro pirštus į visą šitą procesą žiūri, arba tiesiog neturi jokių nei finansinių, nei kažkokių žmogiškųjų galimybių visus tuos kriterijus įgyvendinti. Ir dabar A lyga lieka šią dieną su 6 klubais. Tiesa, dar tai nereiškia, kad ne 8 komandos pradės čempionatą. Galutinį sprendimą dėl lygos dalyvių vasario 26-ąją priims LFF vykdomasis komitetas. Bet man labai būtų keista, jeigu, sakykim, nu, dėl, tarkim, dėl Telšių galima sakyti, kad jeigu iš tiesų pakišo koja tie 200 eurų, tai, nu, tarkim, bet jeigu alitiškiam trūksta tiek tų kriterijų, kiek aš išvardinau, ir vis tiek bus klubui padaryta išimtis, tai labai būtų keista. Dar vienas klubas dalyvavęs šitam visam licenzijavimo vajuje, Vilniaus Vytis iš vis nusprendė tiesiog nepapildyti ir neteikti apeliacijos ir tikisi pro tas atsarginės duris jo papulti iš viso išimties tvarka, tai labai bus įdomu, kas įvyks vasario 26, bet dabar jau aš taip, jeigu šalta galva į viską žiūrėdamas, matau, kad turbūt realiausias ir teisingiausias sprendimas būtų su 6 komandom startuoti. Ar nebūtų per mažai komandų? Ne, tai yra, man atrodo, tai yra minimalus skaičius komandų. Ne, okay, bet, nu, turime nei šiaip žvelgiant tiesiog. Tai geriau, man atrodo, 6 ir tokios, kokios yra, nei, nu, 8 ir 2, kurių nėra. Ir kas bus, jeigu ten, nežinau, po mėnesio paaiškės, kad tie kriterijai dar yra baisesni iš tikro, ir ne kriterijai, bet, nu, tie netitikimai A lygos klubo dar yra didesni nei skelbiama dabar ir tai rodo apeliaciniai tie rezultatai. Jeigu neklystu, tai man atrodo Europoje 6 komandos yra tik Armėnijoje. Mažiau, ta prasme, mažiau 8, daugiau niekur nėra jokioj lygoj nei ar mes imtume Gibraltarą, nei kažką kitą. Gibraltaras beje daug klubų turi. Jo, ten 14 gal ar 12 tikrai daug. Britų teritorija, kaip bebūtų. Ja, bet žodžiu, ne. Kita vertus, jau kitą šeštadienį yra Super Taurės rungtynės, kurios tradiciškai pradeda naują sezoną ir mes dar nežinom, kiek tiksliai komandų dalyvaus ir tuo labiau, kad jau turėtų normaliai futbolo valstybė, normaliai sporto valstybė, tvarkaraštis jau turėtų būti aiškus kokius 2 mėnesius iki šiandienos, bet mes atrodo, mes net nežinom dar komandų, tai vėl tas pats, nežinau, tos pačios nesąmonės, tas pats bardakas. Likus 3 dienom iki tos Super Taurės rungtynių vyks vykdomasis. Jo, jo. Net, nu. Nu, tai yra. Bet čia toks šiek tiek yra užburtas ratas, nes nu realiai galėtų viską anksčiau duoti kažkokį deadline, kad susitvarkot, bet tada turbūt dar daugiau matytum visokių netitikimų, visokių apeliacijų, visko. Nu, tai džiugo situacija, nu, tai iš viso toks kažkoks žiauriai keistas atvejis. Jie sako, kad mes viską susitvarkėm, čia su biudžetu viskas gerai, visus kriterijus, ir nu, su biudžetu viskas gerai, bet tai pritrūko kažkodėl tų 200 eurų. Tai labai dviprasmiška, nes iš vienos pusės tai yra šiek tiek juokinga ar absurdiška, kad tik vadėl tokių procedūrinių pažeidimų kažkas negauna licenzijos, iš kitos pusės juokinga, koks grinai yra tas pažeidimas. Tai aš vis tiek manau, kad Telšiai ten gaus tą indulgenciją iš vykdomojo komiteto, nes nu, kažkaip juokinga ta visa situacija šiek tiek atrodo. Aš labai atsiprašau, pertrauksiu,
norėjau užfiksuoti šitą akimirką, kai pirmą kartą vienam sakinėje išgirdau žodžius futbolas ir indulgencija. Tai buvo fantastika. Man atrodo, reikia rašyti istoriją šitą aukso raidėm. Gal į mūsų podcastų istoriją, nes šiaip manau, kad yra pavartojama šitą. O jeigu kalbant apie... Gal ir taip. Popiežius mėgsta futbolą. Jo. Apie Telšius kalbant, jie jau turi ir naujokų, kurie pasirašyti tikrai, galvojant ne apie pirmą lygą ir man šita situacija yra kiek įdomi. Kita vertus, beje, kaip tik ketvirtadienį teko būti Telšiuose. Beje, visą savaitgalį Telšiuose praleido ir Rytis Vyšniauskas, tik kitais reikalais, tai toks, kaip sakė mano vienas bičiulis iš Telšių, visų žvaigždžių savaitgalis Telšiuose. Bet tą patį vakarą, ketvirtadienį, kai mes turėjom pasirodymą Telšiuose, vyko ir NKL krepšinio lygos rungtynės tarp Telšių ir Šakių Vyčio. Telšiai dabar yra lygos lyderiai ir žinokit, mes atėjom prieš 6 valandą, kai 6 valandą turėjo prasidėti rungtynės. Laukiam gal 10 minučių eilėje ir netilpo žmonės į areną, kurioje telpa gal virš 1000 tikrai žmonių. Mes pirkom bilietus po 2 eurus ir stovėti. Tai bent jau sporto ten susidomėjimas atrodo yra ir mes kažkaip pamirštam, kad Telšiai yra gana didelis miestas ir tai yra kaip ir regiono sostinė. Tai turbūt žmonės ten futbolu, jeigu domėsi, tai atvažiuotų ten, nežinau, ir iš kokios Kretingos ir Varnių ir visas ten visos žemės. Ten visas rajonas kaip ir. Jo, tai man atrodo, jeigu jau LFF yra tokia nusimačiusi misija populiarinti futbolą regionuose, kuri, žinom, kaip įspūdingo grožio žlugimas įvyko šito populiarinimo su futbolo klubu Kupiškis, tai jeigu jau norim populiarinti futbolą regionuose, tai gal populiarinam Žemaitijoje, leisdami Telšių Džiugui, atleisdami šitas smulkius nusižengimus. Bet ir tradicijos be to yra, tai ne kažkokia palanga iš kažkur atsiradus. Taip. Bet man vis tiek keista, kai klubas, kuris, sakykime, turi puikiai suprast, kad nu, jo tą paraišką bus žvelgiama pro padidinamą į stiklą ten ir taip toliau. Aš suprasčiau, dabar Sūduvai, pavyzdžiui, va tokiu atveju, Sūduvai pritrūktų ten kažkur, sakytų, ai, nu kažkur nesuvedėm ten ir taip toliau, jo, ten, nu, pritrūko 200 eurų čia, bet dabar, kai tai dar ne lygos klubas, niekada toje lygoje nežaidė, sakykim, apkalbu jau apie būtent Džiugą, ne apie Mastį ir taip toliau. Tai ir tada tu, vat, duodamas tuos visus dokumentus, tiesiog, nu, nepaduodi ten tų 200 ar ten 300 eurų, nes nu vis tiek tikiesi, kad kažkokią išimtį tau padarys, kai tu pirmą kartą tiesiog tikiesi pravert tas lygos duris. Tai man šitas nu, truputėlį yra keistas ir iš karto parodo požiūrį, su kokiu ateina klubo vadovą į stipriausią šalies futbolo ešeloną. Jo, čia toksai ta velnės lypi detalės, turbūt galima pasakyti, ir jeigu detalė yra tokia, kuri tokia verčia visą vežimą ir tokia iškalbinga, tai gal ir nelabai viskas ten gerai. Kita vertus, kaip jau sakiau, aš tikrai būčiau už. Bet čia ir federacija, ta tokia atmosfera, su kuria teikiat jūs į tą lygą, čia labai yra vis tiek tas skatinimas su mažesniu, tai yra tų kaip tik didesnių pirmos lygos klubų, kad jie nebijotų tos lygos, kad tas sportinis principas po truputėlį atsirastų, tai net ir iš to gal toks šiek tiek atsipalaidavimas, kad čia vis tiek mūsų visi labai laukia. Jo, lab, kad dabar visi puikiai supranta, kad federacija nu, neturi kitos išeities dabar, visi tie klubai, nu, visi jų laukia, visi tikisi, kad čia išgelbės. Visi nori 8 komandų. Jo, visi nori 8 komandų. Ir tvarių. Prasme, nu, tai nėra Klaipėdos Atlantas iš kažkur savaitę iki čempionato atsiradęs, kaip praėjusiais metais. Dar vienas yra pastebėjimas Tado Drasutavičiaus, mūsų klausytojo. Aš tiesą sakant prisipažinsiu, kad negirdėjau apie tai, bet jis klausė, kaip mes vertiname futbolo federacijos sprendimą sumažinti atlyginimus visiems rinktinių treneriams, o vadovybės algų neliesti. Kaž nors girdėjot ką nors apie tai? Aš jau prieš kurį laiką esu straipsnį rašęs, kai apie Valdo Urbono ateitį buvo kalbama, kad sutartis lyg tai galioja dar ir kitais metais, bet Edgaras Stankevičius man tada generalinis LFF sekretorius pareiškė, kad prasitarė taip gal tiksliau, kad treneris turėtų likti poste, bet teks peržiūrėti tą algalapį ten. Ir sakė, kad jeigu sutiksiu su tom susitraukusiom sumom, tai tada tęs darbus dar bent metus. Tai dabar mano žiniomis
buvo paliesta ne tik tai nacionalinė rinktinė, ne tik tai vyriausio trenerio asistentai, bet ir visos rinktinės, tai yra pradedant U21, U19, U17, nežinau, ar ten dar U15, dar dabar lyg tai yra. Tai žodžiu, visiem treneriam, visų trenerių štabam buvo sumažinti gan ženkliai atlyginimai. Motyvacija yra tokia, kad tos sutartys, kurios buvo pasirašytos anksčiau, kad lygtai 12 mėnesių, dabar, kadangi taip apsižiūrėta, kad iš tikro realus darbas futbole vyksta lietuviškam 10 mėnesių. Tai buvo argumentuota, na ir tiesiog truputėlį... Tai gali 2 mėnesius kažką kitą treniruoti. Jo, ir taip truputėlį apkarpė va, tas sumelės. Didelis nepasitenkinimas, aišku, iš vienos pusės, iš kitos pusės yra šitoje istorijoje dar įdomi detalė ta, kad apie visą tai pranešti treneriams buvo pasiūstas Devildė, techninis direktorius, o šios idėjos sumanytojai, sakykim taip, tas pats Edgaras Stankevičius šiuo metu atostogauja, ar nu, bent pastarąją savaitę atostogavo Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Tai va, to jau apie visas tokias nelabai malonias žinias pasiūstas painformuoti belgas. Nu, jis pranešė, ne jis rašėsi sutartis, jisai atėjo praneš, kad tos sutartys bus apkarpytos, nu, tokia situacija įdomi, bet lietuviškam futbole yra dar turbūt netokių įdomių situacijų. Šiek tiek primena įsivaizduočiau situaciją JAV, kai Donaldas Trumpas išvyksta savaitgalį žaisti golfo ir tweetu praneša, kad štai vat, gynybos sekretorius atleidžiamas. O aš tuo metu pažaisiu golfą. Kitas įdomus dalykas, kad vat, šitas kaštų mažinimas visas nepalietė nei generalinio sekretoriaus, nei prezidento Tomo Danilevičiaus. Vat, treneriai pas mus Lietuvos futbolo dirba 10 mėnesių, o generalinis sekretorius ir LFF prezidentas pluša visus metus. Išskyrus tą savaitę Jungtinėse Arabų Emiratuose. Tai mokamos atostogos. Aš tai tik džiaugiuosi, kad svarbu Arūno Pukelio Šviniaus verslo ir kameros draugų vaikai sėkmingai ten daro karjeras, algų jam nemažina ir svarbu, kad žinai, Lietuvos futbole svarbu Švinius būtų patenkintas, tie treneriai pakentės. Va, Paulius dar kartą įrodo, kodėl mūsų podcasto net nenominuoja kažkokiom ten LFF apdovanojimuose. Ten Rytis jau į zubus kažkam siūlė, neišdaužyti viską, va. Paulius apie Švinių pakalbės. Na, žodžiu, viskas tvarkoja. Matai, kaip tu vertini šitą situaciją? Nu, iš esmės, kai dabar treneris yra Valdas Urbonas, tai nežinau, jis dabar pradėjo darbus... Bet tai nėra kažkoks treneris, kuriam turbūt būtų verta kišti didelius pinigus, bet apskritai mūsų lygio futbolo šaliai, aš manau, kad treneris yra tas dalykas, į kurį investuoti nepakenktų. Turėjom kažkada Žozė Kauseiro, kuris turbūt nebuvo pats pigiausias variantas Lietuvos futbolo istorijoje ir paskui dėl ekonominės krizės, kai buvo sakoma, kad jis per brangus, nebeišgalim jo išvaikyti, bet matėm tada ir rezultatą. Bet ar Valdas Urbonas yra tas žmogus, kuris vertas tikrai labai kažkokios didelės saugos, tai vargu, nors apskritai tas principas, kad treneriams kerpama kitiems ne, tai jis nėra kažkoks gražus. Ir nu, keišiausia šitoje situacijoje yra tai, kad viduryje kontrakto, sakykime, buvo sutarta tam ir tam laikotarpiui už tokią sumą. Dabar, sakykime, viduryje kontrakto nuspręsta, kad, na, visgi suderėjom šiek tiek per... Tai čia yra... Daug ir galima dabar dar... Tai likusi... čia jau kur HR'as žiūrės. Kitas sportas, bet, tarkim, būtent dėl to Antanas Kvaliauskas iš ryto išėjo, dėl to, kad pasiūlė tuos pačius pinigus, bet už didesnį laiko tarpą. Tai irgi galima tokia išves paralelę. Ir čia nėra normalu, sakykime, taip. Teisiniai valstybė gal reikėtų susitarimus gerbti. Okay. Taip, klubinis frontas Vilniaus Žalgiris turi naujoką, garsų naujoką, nežinia kaip žaidžianti dabar, bet žaidėja rungtyniavusi Liverpoolyje, Paryžiaus Saint-Germain klube, pastarąjį sezoną Honvede, Vengrijoje. Atvyksta Davidas, ar ne, reiktų taip sakyti, turbūt. David Ngog, ne taip. Davidas, tikrai.
Tai ką mes, kaip mes pasitinkam naujoką? Su viltimis ar su tokiu, kaip čia jis atrodo? Aš tai žiūriu optimistiškai, nes, okay, ten Liverpoolis, PSG, ir čia yra seniai ir turėtų galbūt pamiršta, bet pernai jis žaidė Budapešto Honvedė, kas tikrai yra aukštesnis lygis negu Lietuvos, aš nesakyčiau, ne iki galo sakyčiau, kad aukštesnis lygis negu Vilniaus Žalgiris, bet aukštesnis lygis negu Lietuvos A lyga, tai šitas dalykas man visai teikia optimizmo. Mhm. Man tai atrodo vien labai svarbus tas dalykas, kad jis vis tiek yra aukšto lygio futbolo ragavęs ir mokęsis iš Steveno Gerrardo, iš kitų žvaigždžių ir net ir kalbant apie Žalgirio jaunimą, tai yra kažkoks toks patirties perdavimo elementas. Iš kitos pusės vėl iš tokios marketinginės pusės labai gražiai skamba tas visos antraštės, kad buvęs Liverpoolio ar PSG žaidėjas ir vėl negali sakyti, kad čia pritempimas, nes, nu, aišku, Liverpoolį jis visą laiką buvo atsarginis, bet kažkokį pėdsaką vis tiek palikęs. Komandai negali sakyti, kad jis buvo visiškas suolelio šildytojas. Iš kitos pusės buvo įdomu pasižiūrėti jo įvarčių statistiką, tai nebuvo berods nei vieną sezoną, kada jis, grinai skaičiuojant vieną nacionalinį čempionatą, atmetus ten taurės Europos turnyrus, įmuštų daugiau negu 10 įvarčių. Tai aš nebūčiau toks tikras, ar ir Žalgiris gali būti toks tikrai atakų lyderis, bet manau, kad svarbu žaidėjas tikrai bus. Tu sakai, jeigu nelabai sugebėjo Liverpoolį, tai ką žinai, ar Žalgiris sugebėjo? Ne, aš apie Budapeštą pirmiausia kalbu, okay. ir apie tą karjeros etapą Škotijai, kur irgi tarsi buvo žingsnis jau atgal, bet nebuvo taip, kad jis jau ten būtų kažkokie didelė Škotijos čempionato žvaigždė, ar ten ryškiausias Vengrijos čempionato žaidėjas. Nu, jis turėjo savo rolę, bet taip. Kita vertus, atmetus turbūt visus ten Lietuvos rinktinės žaidėjus ir Lietuvos futbolininkus ir panašiai, tai yra turbūt viena iš kokių top 3 didžiausių žvaigždžių atvažiavusių žaisti Lietuvos A lygą, turbūt kartu su Dinjaru Bilijeli. Su to, kur Evertone žaidė ir paskui trakuose. Jo, kartu su juo turbūt tikrai patenka į tą trietuką, kuriame nežinau dar kas turėtų būti. Mhm. Mariu, ką tu galvoji? Tai aš manau, kad toks vardas Lietuvos futbolui, klubiniam futbolui, ta pačiam Žalgiriui yra gerai. Juolab, kad reikėjo surast pamainą Tomislavui Kišui, tai pažiūrėsim, kaip atrodys. 30 metų mes nepasakėm šiam futbolininkų ir šiaip žvilgtelėjau aš jo tas vaizdų nuotrupas, kurias radau internete, kaip jis atrodė Budapešto klube. Per pusantrų metų pažiūrėjau per 41 rungtynes įmušė 15, įvarčių atliko 6 rezultatyvius perdavimus, tai sakykime, nors 30 metų yra, bet greičio savybės tos tokios išlikusios, tikrai aukštas labai, kaip žinom, polės, 1,90 man atrodo centimetrų, sugeba dar mušti ir galvą, gan techniškas, bėga labai vis dar greitai, tai tikrai bus pavojingas, manau, tiek antrajame aukšte, tiek ant žemės ir, nežinau, pasaugo savo kūną labai neblogai, lieknas, man atrodo, geras pirkinys, tikėkimės, kad jokių traumų neatsivežė į Vilnių ir galės įrodyti savo meistriškumą, o kad potencialas jo yra už daugelį lygos futbolininkų didesnis, nu, netenka abejoti čia. Šį sezoną šiaip jis labai minimaliai žaidęs, gal berods 5 rungtynės, irgi greičiausia, kad ne viskas yra tvarkoj. Aš dabar dar atsiminiau kitą žaidėją su skambiom skambius į vietą vykusių į Lietuvą, tai Mahamane Traore. Mhm. Ir atsimenam, kaip ten baigėsi. Tai šitas dalykas, nežinau, šiek tiek gal yra ir skepsio, bet aš vis tiek kaip Vilniaus Žalgirio simpatikas, palaikytojas, tikiuosi geriausio ir žiūriu optimistiškai ir džiaugiuosi, kad tokį tikrai įspūdingą gyvenimo prašymą ir įspūdingus klubus turintį žaidėją pavyko priviliot mano palaikomam klubui. Supratau. Gvidas Šulskis klausė apie geriausių Lietuvos futbolininkų rinkimus. Klausimas skamba taip, ar geriausias Europos lygos grupių etapo vartininkas nėra vertas būti tarp 3 kandidatų laimėti geriausio, žodžiu, Lietuvos vartininko nominaciją? Ir ar tai reiškia, kad nežaidžiantys žaidėjai rinktinėje nėra vertinami šiuose rinkimuose? Kalbam, aišku, apie Giedrių Arlauskį su Klužo klubu. Gana netikėtai surinkusi 12 taškų, kas yra turbūt rekordinis skaičius Rumunijos klubų į Europos lygos grupių etape ir patekusi atkrintimąsias varžybas.
Tai ar išvelgiat neteisybę? Aš tai tikrai išvelgčiau, nes čia aišku vėlkas ir tas visas atsisveikinimo su rinktine fonas, tas, tie visi su žurnalistais konfliktai ir taip toliau, tai yra žmogus, kurio charakteris gal nėra toks labai malonus ir daugeliui tų, kas yra visa širdim su Lietuvos rinktine, tai vien tas reputacijos klausimas galbūt yra toks irgi visai svarbus, bet aš manau, kad tokiuose rinkimuose esmės dalykas yra tai, kas vyksta aikštėje ir aišku, apskritai mūsų vartininkais Lietuvai dėlių problemų nėra, nu, bet įvertinti tą reikia, nes ir Europos lygoje buvo ne vienas toks vakaras, kada varžovų treneriai sakė, kad šitas vartininkas jūsų iš esmės buvo vienas iš tų pagrindinių veiksnių, kodėl mes nepasiėmėm tiek taškų, kiek tikėjomės. Mhm. Bet aišku, kitas dalykas, nu, ar Lietuvoje labai jau tenka seka tokius dalykus per daug tuos lietuvius, kurie žaidžia užsienio šalis. Aišku, yra ta žmonių grupė, kuriems tai labai rūpi, bet kai Jarauskis nėra rinktinės žaidėjas, tai apskritai mažiau apie jį kalbama yra. Tai čia man atrodo, aš gal pritarsiu Matui, kad apie tai, kaip žmonės seka lietuvius užsienyje, parodo tai, kad Paulius Golubickas yra visur, kur įmanoma turbūt trejate, kur nežinau, ar jisai yra jau vertas. Man atrodo, jis yra top 3 tarp geriausia. Man dar buvo labai įdomu, čia dabar LFF'as, man atrodo, 3, nes Golubickas berods ir į geriausius jaunuosius pretenduoja, ir šiaip į geriausius, tai pakalbino tuos 3 geriausius jaunuosius, ir ten vienas iš tų klausimų berods panašiai skambėjo, ar norėtum žaisti rungtynėse 90 minučių ir neįmušti, ar pasirodyti per pridėtą laiką ir mušti įvartį, tai Golubickas vienintelis pasirinko 90 minučių. Mariu, kas geriausias Lietuvos futbolininkas turėtų būti išrinktas? Arvydas Novikovas. Bet jeigu kalbant apie tos rinkimus ir čia tos atrinktus trejetus, tai pirmiausia reikėtų pasakyti, kad čia atrenka ne kokie nors specialistai, o atrenka krepšinio, tai yra futbolo sirgaliai, kuriem leidžiama balsuoti ten į parą po 5 kartus. Žodžiu, nu, į kiekybę, o ne į kokybę organizuojami tie rinkimai ir tada galiausiai gaunasi viskas taip, kad gaunasi ir Paulius Golubickas, kad ir koks jis nuostabus bebūtų patenka vat, į visas tas kategorijas ir Giedrius Arlauskis lieka už borto, nors mano nuomonė taip realiai vertinant tie pasiekimai ir tie rezultatai ir ta forma, kurią demonstravo Giedrius Arlauskis, tai turėtų būti, nu, nežinau, gerai, sakykim, rinktinė, įmušė Arvydas įvartį, vienintelį, po kurio Lietuva iškovo vienintelę pergalę praėjusiais metais, tai, nu, sakykim, gerai, Arvidui atiduokim tą pirmą. Bet tai draugiškos rungtynės su ne pačia stipriausia sudėties naujai Zelandijai. Taip, bet tiesiog, nu, jeigu jau reikia rinktis iš kažkokių grūdų, tai, at, nu, tenka išrinkt tą vieną dar grūdą kiek gražesnį, tai, nu, sakykim, gerai. Bet daugiau aš, nu, nematau, į kuo, pavyzdžiui, Ernestas Šetkus yra pranašesnis už Giedrių Arlauskį. Nu, rinktinė? Rinktinė. Ir praleistais kiek įvarčių per 2 rungtynes nuo Portugalų. Nu jo. Gerai, kaip tik buvo užsiminta apie Naują Zelandiją. Pauliaus istoriją labai gražiai čia perbėgsim į ją. Paruošė Paulius būtent apie šios šalies futbolą, apie Kirką Penį ir kitus futbolininkus. Ne visai gal Kirkas Penis futbolininkas, bet tarkim. Jo, aš kažkaip pagalvojau, kad nors ir žaidė Lietuvos futbolo rinktinė lapkritį su Naująja Zelandija, mes vis tiek labai labai mažai žinom apie tos šalies futbolą, kuris nėra ten kažkas labai įspūdingo, bet įdomu ir iškapšiau tokių visai įdomių dalykų ir netgi įdomių tokių sąsajų su Lietuva. Okay. Tai norėčiau šiek tiek papasakoti apie tą futbolą toj šaly, kur futbolas yra, žiūrėjau, tarp suaugusių žmonių gal 12 populiariausias sportas pagal išsimančių skaičių, nes Nuo jo Zelandija yra regbis ir dar kartą regbis ir tada rugby league ir kitokie regbi ir tada australiškas futbolas ir panašiai. Tai 11 sporto šakų
Jo, jo, yra populiaresnis. Krepšinis turėtų išeiti. Jo, tai... Gal pradėsiu nuo pat pradžių, kad Naujosios Zelandijos futbolo federacija šiaip buvo įkurta labai seniai, 1891 metais, kai apskritai tokia valstybė kaip Naujoji Zelandija atsirado tik 1842 metais. Ir FIFA nariai tapo tik tai 1948 po karo. Ir turbūt jau pasakojau, bet per paskutinius 14 metų įvyko toks labai svarbus didelis lūžis. Naujosios Zelandijos futbolo federacija persivydo New Zealand Football iš New Zealand Soccer. Ir būtent stengdamasi prisiderinti prie visų pasaulio madų. 64 metais Naujosios Zelandijos futbolo federacija įstojo į Azijos futbolo konfederaciją, bet po poros metų nusprendė su Australija įkurt savo atskirą ir įkūrė taip Okeanijos futbolo federaciją, kuri ten tapo vėliau Okeanijos futbolo konfederacija. Ir kai 2006 metais Australija paliko, kaip visi atsimenam, turbūt Okeaniją ir perėjo žaisti į Aziją, Naujoji Zelandija irgi pagalvojo, kad ai, ką mes čia malsimės visokiais Fidžiais ir Tuvalu ir Nauru. Ir buvo padavusi paraišką tapti CONMEBOL nare. Ir 2013 metais jau visai nedaug trūko, bet galiausiai tas planas sužlugo ir liko ten 10 rinktinių ir Naujoji Zelandija nepaliko Okeanijos. Ir vyrų rinktinė, pravardžiuojama, vyrų rinktinė, su kuria žaidė Lietuva, pravardžiuojama All Whites, nes yra tokia tradicija Naujojoje Zelandijoje, kad visos sporto komandos turi kokias nors pravardės, kurios kyla iš All Blacks komandos, iš jų regbio legendinės komandos. Ir All Whites pasirinkti dėl to, kad futbolo komanda negalėjo vadintis All Blacks dėl to, kad futbolininkai negalėjo vilkėti juodų marškinėlių. Juodi marškinėliai buvo tuo metu rezervuoti tik tai teisėjams ir jie turėjo dėl to vilktis baltai. Ir tas, beje, kadangi vakar daug domėjausi į tą pačią temą apie tas pravardės, yra ir tokių kontroversiškų nutikimų Naujosios Zelandijos sporto istorijai. Tarkim, Naujosios Zelandijos badmintono rinktinė irgi tą pačią kryptimį ėjo ir pasirinko pravardę Black Cocks, nes Shuttlecock yra ta muselė, kurią mušinėja badmintonininkai. Ir netgi, žinoma, liūdnai pagarsio šitą pravardę ir aš netgi, nebuvo žmonės patenkinti ir netgi radau antraštę iš kažkokio Naujosios Zelandijos laikraščio New Zealand finds Black Cocks hard to swallow, nes jiems sunku suvirškinti tą visą pavadinimą ir iš tikrųjų čia yra tikrai istorija, juos kreipėsi prezervatyvų gamintojai ir pasiūlė rėmimą, tai tokia vat... Visos tos komandų pravardės skamba kaip Google paieškų rezultatai Zelandijoje vieškam pornografijos. All Blacks, All Whites. Jo, bet... Gerai, grįžtam prie futbolo, čia buvo toks į badmintoną nukrypimas, kurį norėjau paminėti. Ne, tikrai į badmintoną. Jo, jo. Okay. Vyrų rinktinė pasaulio čempionate debutavo dar 82 metais, įveikė bendrą Okeanijos ir Azijos atranką, tuo metu buvo tokia tvarka, kad buvo ten gal 5 ar 6 grupės ir viena grupė buvo iš Okeanijos, kitos iš Azijos ir toje atrankoje savo grupėje Okeanijos Naujoje Zelandijoje įmušė 31 įvartį, praleido 3 ir, pavyzdžiui, įveikė Fidži 13-0 ir ten vienas žaidėjo įmušė 6 įvarčius, kitas 5 ir panašiai. Finaliniame etape, atrankos etape, atsiliko tik tai nuo Kuveito ir pateko į čempionatą. Čempionate 2-5 su Škotija, 0-4 su Brazilija ir 0-3 su Sovietų Sąjunga, tai toks nebuvo labai sėkmingas debutas. O antrą jų žaidimą pasaulio čempionate turbūt visi atsimenam, 2010 metais. Jie pateko į tą čempionatą 1-0 paskutiniam atrankos etape įveikdami Bahreiną, kuris liko 5 Azijoje, nes, žinot, tai yra atkrintamųjų varžybų sistema, kad nugalėtų žaidžius Azijos 5 komanda. Ir tas čempionatas jiems buvo sėkmingas tuo, kad jie pasiekė tokį kaip ir unikalų rezultatą, jie nepralaimėjo nei vienų rungtynių, bet 1-1 su Italija ir Slovakija, 0-0 su Paragvajum, bet tų 3 taškų neužteko. Ir turbūt, aš nežinau, žinot bent vieną Naujosios Zelandijos futbolininką? Krisas Vudas. Jo, čia yra garsiausias, kiek teko googlint Naujosios Zelandijos futbolininkas, Burnley žaidžiantis Krisas Vudas, kuris gimė, augo ir futbolo karjerą pradėjo Naujojoje Zelandijoje, Oklende, 18 išvyko West Bromą ir jis yra antras rezultatyviausias, atsiprašau, visų laikų rinktinės žaidėjas, turi 24 įvarčius, tą vietą dalyjasi su Shane Smeltz, kuris tapo pirmuoju Naujosios Zelandijos futbolininkui įmušus įvartį čempionatuose, tai 20-ais Italijai, man atrodo, ar Slovakijai. Pirmą vietą užima toksai Voganas Koveni, o šiaip tarp žymesnių turbūt šitas futbolininkas, kurį turėtų Marius žinot,
Vokietija ir Šveicarija žaidė toksai Vintonas Raferis 93-94, jis tapo čempionų lygos rezultatyviausių žaidėjų ir su Bremenu Werderu laimėjo Bundesliga, du kartus berods taurę, super taurę ir UEFA taurų laimėtojų taurę ir buvo išrinktas Okeanijos šimtmečio žaidėjų. Ir paskutinis dalykas, apie kurį dar noriu pakalbėti, yra Naujosios Zelandijos futbolo čempionatas, vietinė lyga. Kaip žinom, stipriausia Naujosios Zelandijos komanda Wellingtono Phoenix žaidžia Australijos lygoje. Labai, iš tikrųjų, mums atrodo Australija ir Naujoji Zelandija toks yra kaip vienetas, bet vien nuo Australijos iki Naujosios Zelandijos 3-4 valandas vis tiek reikia skristi lėktuvu, tai kaip iš Lietuvos į bet kurį Europos kraštą turbūt. Ir Naujosios Zelandijos futbolo čempionate yra 10 komandų, 3 iš pietinės salos, 7 iš šiaurinės ir ten iš tikrųjų šiaurė yra visi gyventojai ir pramonė ir visi svarbus dalykai, pietuose yra avys ir kalnai ir visa kita. Visos komandos žaidžia su visom po 2 kartus, o 4 po to dalyvauja play-offuose ir toks amerikietiškas modelis daugiau mažiau. 2 geriausios komandos patenka į Okeanijos čempionų lygą ir beje Auckland City, Naujosios Zelandijos komanda, yra daugiausiai 9 kartus laimėjusi Okeanijos čempionų lygą. Ir dar vienas labai įdomus faktas, kurį radau, paskutinis jau 2011-2012 metų Naujosios Zelandijos čempionato rezultatyviausių futbolininkų tapo Papua Naujosios Gvinėjos futbolininkas George Sleffendorfas. Lietuvių kilmės futbolininkas augęs Australijoje, jo tėtis yra lietuvis, mama iš Papua Naujosios Gvinėjos ir prieš keletą metų aš jau jį radau tiesiog kažkoks naršydamas kažkokį turnyrą, pamačiau, kad lietuviškai skambantį pavardė, tai susiradau į Facebook'e ir pasiklausiau, ir iš tikrųjų jo tėtis yra lietuvis, tai toks, nežinau, Lietuvos pražiūrėtas talentas, kuriam dabar yra apie 40 gal metų, ir jisai tikrai atžaidęs ir Australijoje visai aukštam lygiai, ir Naujojoje Zelandijoje, ir panašiai. Tai tiek turiu vieną klausimą tau. Taip. Kai pasakoji apie 2013 metus, kai Naujojoje Zelandija bandė kaip čia, išsiprašyti teisę žaisti su Pietų Amerikos komandomis, taip. Kiek ten 200 pritrūko iki licenzijos eurų ar kiek? Jo, kažkaip nesusižiūrėjau, ten viskas tvarkoje buvo su visko, bet 200. Noras buvo, infrastruktūra irgi. Bet viskas ten suruošta ir viskas tvarkoje. Supratau. Beje, dar labai trumpai, aš kai bet kokią valstybę nuvažiuoju, aš ieško kažkokių futbolo ženklų tenai, bet kur nors. Tai Naujojoje Zelandijoje turbūt mažiausiai, kiek esu susidūręs, tai mačiau porą žmonių su Tottenhamo marškinėliais. Girdėjau kartą, kaip viename restorane prie gretimo stalo vienas Liverpoolio fanas skundėsi, kad labai daug prie viso Glory Hunterių, o jisai čia 30 metų palaiko. Ir dar kartą mačiau, kaip viename kempinge kamuolį spardė kokių 8-9 metų berniukas su Markuso Rashfordo pilna apranga. Tai viskas, ką iš futbolo pavyko pastebėti Naujojoje Zelandijoje. Ok, ačiū labai labai, iš tikrųjų įdomu, ir pirmą dalį užbaigėm labai labai trumpą įžangą į šią savaitę grįžtančią čempionų lygą. Įvyks pirmieji 4/8 mačai, susitiks paeiliui, pavardinsiu kokios komandos ir tuomet tiesiog gal po spėjimą ir net nereikia argumentacijos, kaip baigsis būtent šios savaitės mačai. Tiesiog turim daug dar ką aptarti, gal geriau apie čempionų lygą pakalbėti, kai jinai jau įvyks. Taigi, rytoj Atletico prieš Liverpoolį paėliui matai rezultatą būtent Madride šiuo atveju. Liverpoolis 1-0 laimės. Ok, Mariu? 0-0. Aš gal tada, aš būčiau šiaip sakęs mato variantą, bet dabar nenoriu būti sakyti tą patį, skisiu 2-0, bet Liverpoolis irgi. 1-1, mano spėjimas. Dortmundo Borussia Paryžiaus Saint-Germainas, ferverkai likti ir nusimatytų, man atrodo, įvarčių, bet pažiūrim, ką jūs galvojate. Nu, tegu būna 3-3. Ok. 2-2. Gerai, tada mano 4-3 Dortmundas laimė. 3-2 Dortmundas laimė. Gerai. Ir Holandas įmuša 86 minutę, išėjęs aikštę 84 minutę. Aš beje iš karto atsiprašau ir pripažįstu savo klaidą savo metų rinkimuose, kai sakiau, kad Holandas taps Luko Jovičiumi, tai žiauriai apsirikau, bet man labai smagu dėl šito apsirikimo, nes aš palaikau jį vis tiek, faina. Mhm. Toliau trečiadienis, Bergamo Atalanta, Valencija. Aš galiu pasakyti. Be abejo. Gerai. Nežinau, aš noriu, kad Atalanta laimėtų turbūt. Visi, kas nepalaiko, kas nėra Valencijos fanai šitoj poroje, galvoja, kad būtų smagu, kad Bergamo Atalanta eitų toliau. Tai 1-0 tiesiog. Mhm. Aš irgi 1-0, manau.
Aš 2-0 irgi už Atalantą. 1-1. Kažkaip Valencija čempionų lygoje šį sezoną prasprūsta. Taip, ta, į vartėlį va, ir Amsterdame įmušė ir panašiai. Gerai, ir Tottenhamas Leipcigas matai. Pradėsiu nuo to, kad kažkodėl turi įtarimą, kad Leipcigas į kitą etapą pateks. Uh-huh. Visada būna bent kokia viena stigmena aštuntą finalį, bet tas pirmas rungtynės. Bet vis tiek šiek tiek stigmena, aš sakyčiau, nes jiems vis tiek sezono pradžio buvo gerokai linksmesnė, sakyčiau. Bet tas pirmas įgavo ir Tottenhamas kokie 2-1. Uh-huh. 1-1. Aš rinkuosiu 2-2. Aš rinkuosiu 2-1 Leipcigo pergalę Londone. Gerai, tuo baigiame pirmąją podcasto dalį, o antrojoje aptarsim centrinę praėjusios savaitės temą ir čia mačius nacionaliniuose čempionatuose. Grįžtame į podcastą. Kaip ir minėjau, centrinė tema nuo Valentino dienos vakaro, kai ir buvo paskelbta ši žinia, yra tai, kad Filas Foudenas greičiausiai pagaliau gaus žaidimo laiką Manchester City klube, kadangi jeigu pats blogiausias scenarijus išsipildo, kažin ar Manchester City komandoje norės likti tiek žaidėjų puikių, kiek jų šiuo metu ten yra. O viskas dėl to, kad UEFA klubų finansų kontrolės tarnyba paskelbė, kad 2 metams šalina City klubą iš čempionų lygos ir taip pat skiria komandai 30 milijonų dydžio eurų dydžio baudą. Verdiktas priimtas po ilgo tyrimo, užtrukusio daug mėnesių. Ir pradėtas beje, šis tyrimas buvo ne tik dėl to, kad Football Leagues nutekino tų laiškų ir kitokių dokumentų, bet buvo atsižvelgta ir paties klubo pateiktus dokumentus, kurie rodo UEFA, vėlgi klubo finansų kontrolės tarnybos vertinimu, kad Man City vadovybė įžūliai gana sukčiavo tvarkydama dokumentus ir buhalterija apskritai taip, jog atitiktų finansinio sąžiningo žaidimo Financial Fair Play reikalavimus. Aišku, apeliuotina, daug kas jau ir galvoja, kad apeliacija gali būti sėkminga, bent jau iš dalies, ir ta 2 metų kvalifikacija trumpėti iki, pavyzdžiui, metų, arba apskritai būtų sėkminga. Tai kaip apskritai, sakykim, taip situaciją ir sprendimą vertinate kolegos, norėčiau Pauliaus nuomonės iš tikrųjų. Aš tai labai, labai gal trumpai, mano vertinimas yra labai paprastas. Man atrodo, kad aš džiaugiuosi, kad bent kažkokia tvarka yra. Bent kažką pagaliau prigavo, pričiupo ir gal kažkiek, nežinau, gal kiti klubai tuomet irgi pradės atsakingiau žiūrėti šitą klausimą ir gal taip, nežinau, truputį bus sumažintas tas atotrukis tarp turtingųjų ir tokių mažiau turtingų klubų. Blogas dalykas yra tas, kad nu, Liverpooliui dar atviresnis durys viską laimėti visada ateinančius du sezonas. Nu, bet tai ar čia blogas dalykas ta prasme dėl to, kad nebus čempionų lygoje klubo, turėtų nebūti bent jau klubo, kuris nu, sukčiavo. Tai kaip tu sakai, jeigu yra pažeidimas ir gana įžalu šiuo atveju ne tik dėl to, kad sukčiavo, bet ir dėl to, kad metus laiko nereaguota visiškai tyrėjų prašymus pateikti dokumentus ir įžuliai komentuota žarstytasi pareiškimais apie pačią UEFA ir pačią Financial Fair Play sistemą. O tai jeigu tu sukčiauji, tai turbūt turi būti pašalinama. O tai nu, jeigu tu sąžiningai žaidi kaip Liverpoolis, tai sąžiningai turbūt ir laimi, aš taip įsivaizduočiau. Ne, tai čia, sakau, labiau gal Man City kritika ir gal visokie, nežinau, pasažė, pasižiūrės ir pagalvos, nu, gal biškį pristabdom. Pasižiūrės sugalvos, kaip čia kaip kitaip apėjai šiek tiek dalykus. O šiaip tai aš matau gal tą, aš nežinau, kiek tai tiesa, bet visai manau įmanoma tai, ką tu minėjai, kad gali prasidėti toks sniego kamulio efektas tame, kad žaidėjai neįs į komandą, kuri nežaidžia Europoje. Kita vertus, Man City pajėgus mokėti tokius pinigus, kad tu neliūdėtum dėl tų ten, nežinau, mažiausiai 5 mačų papildomų per rudenį ir žiemą. Tai man atrodo, va, pasakysiu taip, man atrodo, kad jiem po šito sprendimo
prikvies tikrai didelės žvaigždės bus daug sunkiau. Jo, nu, yra paskaičiuota taip. Apie Gvardiolos ateitį žaidėjų dar konkrečių, sakykim, galbūt ateitį šiek tiek vėliau, bet Čempionų lyga Anglijos klubams, bent jau tiems, kurie patenka į ją, kasmet reiškia mažiausiai, priklausomai nuo sėkmės pačiame turnyre, mažiausiai 50 milijonų svarų papildomų pajamų per sezoną. Daugiausia, kaip žinom, iš Liverpoolio ir Tottenhamo pavyzdžių praėjusio sezono virš 100 milijonų papildomų pajamų. Ir kai tu jų negauni, ir kai klubas, tarkim, Manchester City iš tų top 6 Anglijos klubų yra mažiausiai pelno apskritai gaunantis klubas, tik tai prieš 2 metus pagaliau pasiekęs tą, sakykime, juodą ribą, neraudonoj situacijoj, kai tu patiri pastoji nuostolius ir kompensuoji juos, kaip žinia, nelabai švariai, bet gal 10 milijonų pelnas tai yra. Ir jeigu tu netenki tų pajamų iš Čempionų lygos, ten tavo patrauklumas pasaulinis, kažin ar toks kaip kitų klubų ir Europoje pagrindinių, ar ten, sakykime, Barcelonos Realo, Liverpoolio ir kitų, tai problemos atsiranda su, ir jeigu tu nori laikytis tų financial fair play taisyklių jau dabar tikrai, nes paskui vėl išmes tave iš Čempionų lygos, tai tada tos algų kepurės jau žiūri, ar tu tikrai išgali mokėti tokiem žaidėjams kaip Sterlingas, kurie nori Čempionų lygos ir nori pinigų ir nori bonusų susijusių su Čempionų lyga. Tai va, ir tas pats Gvardiola galbūt, jisai turbūt žiūri į situaciją, aš taip įsivaizduočiau ir galvoju, kad ar tikrai aš atėjau į tokias, ar aš tikrai turėjau tokias sąlygas matyti dabar. Ta prasme, aš netėjau dirbti į klubą, kuris bus pašalintas iš Čempionų lygos. Na, Gvardiola, tai man atrodo, čia jau akivaizdu, kad jis turbūt būtų palikęs Man City po šito sezono ir be šito draudimo, šitas draudimas tą tik tai paskatino. Kita vertus, jeigu dar grįšiu prie žaidėjų ir žaidėjų ambicijų, ar gali tu tapti, nežinau, Ballon d'Or laimėtojų, žaisdamas tik tai vienoje lygoje? Ne, negali. Tu turi parodyti tą ir tarptautiniuose turnyruose, ir ne tik rinktinių, bet ir klubų. Tai čia irgi toksai, tokia, nežinau, Sterlingo vietoje aš pagalvočiau apie šitą. Tai tokių žaidėjų, kurie gali... kuriuos mes turbūt visi įsivaizduotumėme kokiam Realė ar Barsoje, tai tikrai yra ne vienas, ir Sterlingas, ir De Bruyne, ir kiti žaidėjai. Aš netgi įsivaizduočiau, kad Magrezas ar Gabrielis Jesusas galėtų ten laisvai kokiam, nežinau, Juventuse lakstyti vos nestartę, aš nežinau. Kaip tu matai, galvoji, mes čia su Paulium kalbamės? Aš nežinau, man atrodo, vis tiek laikai šiek tiek keičiasi. Mes turėjom 2006 metus, jo, 2006 Juventus buvo į seriją B išmestas ir buvo visai nemažas žaidėjų branduoliukas. Nu, aišku, Ibra ten pirmas turbūt apie slides, bet buvo tikrai daug tokių, kurie galėjo galvoti siaubas. Dabar čia metai antroji Italijos lygoje, bet jie liko. Bet aišku, City's ne Juventusas. Vaikai keičiasi ir tas faktorius labai svarbus, bet aš manau, kad čia savininkai ir visa valdžia dabar pirmiausia galvoja apie apeliaciją, dar negalvoja turbūt labai daug apie tą variantą, jeigu čia viskas tai bus iš tikrųjų. Ir man šitą situaciją gal net įdomiausia iš tos pusės, kad nelabai yra su kuo palyginti. Ten Berods Bešiktašas ir Bursasporas Berods ten pagal panašius punktus buvo kažkada gavę banan, bet tai yra Bešiktašas ir Bursasporas. Ne tokio lygio komandos. Ir man šitą situaciją gal net labiausia primena Barsą, turbūt buvo pirmas klubas, kuris gavo transferų baną. Ir tada va irgi tai buvo žiauriai įdomu, kaip čia viskas bus, nes nu, čia ne Vilniaus Žalgiris, ne. Tai yra paties aukščiausio lygio komanda, ne ten kokia nors Graikija, dar kažkas yra, ar tikrai išdrys palikti tą bausmę, ar tikrai čia viskas tai bus. Ir buvo. Ir čia jau paskui visiems klubams buvo aišku, kad nu, čia nėra kažkoks dalykas, kur tu gausi didelę baudą, paskui ten susitarsi dėl kažkokių lengvesnių sąlygų ir viskas. Nu, aišku, buvo ir Realo ta apeliacija sėkminga, ne. Buvo kartu, man atrodo, Realas ir Atletikas nubausti, Atletikui liko bausmė, Realui buvo nuimta, aš kaip Realo heiteris tada labai liūdėjau, Čelsis tą patį išgyveno, tai čia realiai pamatysim, tiesiog man atrodo, va, būtent tai, ar liks tokia pati nuobauda, ar jį bus išvelinta, bus pats aiškiausias signalas kitoms komandoms, ir čia iš tikrųjų kažkas keičiasi Europos futbole ir reikia arba dar sudėtingesnių schemų, kad tu apeitum tuos dalykus, ar jau tu turi žiauriai rimtai pradėti į visą tai žiūrėti. O kaip manot, ar rimtai, va, išskyrus tokius pavyzdžius, kaip va,
kelios komandos Chelsea, bet čia dėl visiškai kitokio pažeidimo. Ja, ja, čia pažeidimai, aišku, yra visiškai skirtingi, bet kartu tai buvo parodymas, kad tie principai yra svarbus. Jo, bet, nu, tarkim, City gerbėjai, daug jų bent jau dabar ir pačiam pareiškime netgi, kuris pasirodė 14 minučių po to, kai UEFA institucija paskelbė apie nuobaudą, buvo pareikšti, kad tai yra UEFA inicijuotas tyrimas, UEFA vykdytas tyrimas ir UEFA priimtas sprendimas. Jie galvoja, kad populiaru taip galvoti, kad tai yra iš vis didžiųjų, senųjų didžiųjų klubų sąmokslas prieš Manchester City, prieš naują jėgą ar naują jėgą norinti tapti klubą futbole ir čia iš vis yra vat, sąmokslas ir UEFA yra verta nušvilpimo. Nu, iš vienos pusės, tai jeigu nebūtų Sičio nusipirkę šitie savininkai, nebūtų pradėję kišti tiek pinigų, mes turbūt būtum žymiai vėliau pradėję galvoti apie tokius dalykus, ar čia nereikia truputėlį pradėti reguliuoti rinkos, bet jie nėra vieninteliai. Na, aišku, buvo tas laikas, kada Perezas labai taškėsi pinigai savo antros kadencijos pradžioje, bet Realas yra Realas, tai iš marketinginės pusės visgi yra visai kitos lentynėlės produktas, nesvarbu, kad futbolo prasme tai yra tarsi lygiai vertiška, bet yra labai skirtingos situacijos. Tai iš esmės... Jeigu klubas populiarus, tai aiškiai papildomas pajamas. Tai sitis, aišku, dabar irgi populiarė, bet tai vis tiek yra skirtumas didelis. Ir nu, jie šiek tiek teisūs dėl to, kad jie būtent naujų jų savininkų ateimas į rinką labai pakeitė apskritai požiūrį į tai, kad turi būti galima su klubų finansais ir kur jau reikia brėžti kažkokias raudonas linijas. Aš šiaip jaučiu šiek tiek tą nostalgiją tiems vaikams, kai Thierry Henry buvo brangiausias vasaros lango žaidėjas, berods už 32 milijonus eurų, gal man kažkaip yra šiek tiek. Tai, nu, grinai, kai tu žiūri į tą eilinį pasaulį ir į tas sumas, kokios futbolė šiuo metu yra, tai nu, man irgi atrodo, kaip ir Pauli, kad tos tvarkos daugiau nepakenks. Mariu? Man atrodo, kad pirmiausia reiktų atkreipti dėmesį į tai, kad nors ir prisiuntė čia pasaulio žiniasklaidą tų pušų ir su ta sensacinga žinia, bet pavyzdžiui, pačio klubo vadovų, tai nei trupučio turbūt tas sprendimas nenustebino, bent iš tos retorikos, iš tų pranešimų, kuriuos klubas išplatino. Jie sako, kad nedalyvavo tame tyrime dėl to, kad, kaip tu jau užsiminėjai, tai buvo UEFA inicijuota byla, jinai pati ją iškėlė, jinai pati teisė. O kas dar gali iškelti? Aš nežinau, Manchesteris sako, kad nutikėjosi nepriklausomos įstaigos institucijos, kuri tai vertins. Tai dabar, kadangi visas tas procesas perėjo į nepriklausomą. Nepriklausomas yra ir šitas organas, kuris dabar tyri. Čia, sakykime, bet jis vis tiek yra UEFA. Žinai, tarkim, Blatteris, FIFA, kaip ten buvo irgi nepriklausomas organas. Nu, nežinau, aš skaičiau apie šito vat, būtent organo sudėtį, kokie žmonės ten eina, yra geriausi Europos ekonomistai, teisininkai, tai aš buvęs Belgijos premjeras vadovauja šitam komitetui, nu, žinai. Aš jokių būdų neginu, sakau, tokių schemų ir taip toliau, bet tik sakau, kokia yra dabar situacija ir kad dar kalbėti šiek tiek ir anksti, vėlgi kalbama apie, kad uždėtas tas banas dviem metams su tokiu irgi tikimybė, kad reiks įmažinti po sporto arbitražo teismo ir tada turbūt liks jau tik tai metai. Dar vienas dalykas yra tas, kad puikiai parodo, kokia yra Manchesterio pozicija, kad jau skaičiau, kad lyg tai 8 jau teisininkus išsiuntė į sporto arbitražą, kai UEFA atstovai yra tik tai 2 teisininkai. Tai čia per pirmąjį svarstymą, kurį beje atmetė arbitražo teismą. Tai va, tai bus, man atrodo, dar tolimas čia kelias iki viso to, kita vertus, jeigu tikisi kažkas, kad tas teisinis kelias gali būti labai ilgas, tai tokiose rezonansinėse bylose sporto arbitražo teismas vėlgi irgi šiek tiek greičiau visus tos sprendimus. Nu, čia jau tikimas įskaičiau iki gegužės. Taip, iki nu, yra atsižvelgiama į tuos kalendorinius visus reikalus ir kad naujas sezonas Europos yra ant nosies ir turi žinot UEFA, sakykime, organizuojantį tas varžybas organizaciją, kaip čia yra, tai labai tikėtina, kad gali būti priimtas sprendimas. Labai panašu į tai, kad aišku, čia jau UEFA iškėlus visą šitą reikalą rizikuoja ir eina su savo vėliava, tai faktas, kad jos reputacija yra pastatyta ant kortos ir čia niekas tikrai nenusileis, tai labai tikėtina, kad nu,
aš prognozuočiau metam, bus sumažinta ta diskvalifikacija, bet turbūt apie kokius liks metai. Ir labai tikėtina, sakykim, tai nebūtų vėlgi precedentas. Galim prisiminti, kad po Heizelio tragedijos Anglijos klubus išmetė UEFA ir puikiausiai 5 metai buvo parodyta pozicija ir jie savo kiek 5-4 metai ir nežaidėti anglų klubai. Tai bet tai ir buvo smūgis Anglijai, tuo taip, metu taip, didžiulis. Taip, bet čia vėl, supranti, yra, tu vėlgi užsiminėjai, yra daug tų senųjų UEFA seniorų, kurie yra suinteresuoti, kad čia toks išsišokėlis, kuris šiek tiek nesilaiko, tai mūsų nusistatytų ir... Nu, ką reiškia mūsų? Nu, tai visi tarpusavį nustatė, vienas dabar išsišokėlis. Tai man tik taip pat pasirašė, oficialiai įsipareigojo. Tai aš neteigiu, kad jie nepažeidinėja, aš sutinku, kad tai turbūt rasta labai gudri schema, kurią galima apeiti tuos, sakykim, Manchester United, Barcelona, Müncheno Bayern, tuos senus tokius UEFA akmenis, kurie nėra pajudinami ir kurie visą muziką ten užsako. Faktas, kad tie didieji klubai kreivai žiūri į šitą Manchester City'o tokius, nu, neteisingus veiksmus. Man tai labai įdomu, iš tikrųjų, kaip su Paryžiaus Saint-Germainu tuomet yra. Aš suprantu, kad teisinėse valstybėse, teisinių principų besilaikančios organizacijose viskas turi vykti labai tvarkingai ir tikrai buvo tyrimas dėl Paryžiaus Saint-Germainu tos vasaros, kai 400 milijonų išleido. Tuomet ten buvo toks nepasteisimas, o pateikimas dokumentų, kad štai mus po 100 milijonų per metus remia Kataro turizmo, žodžiu, biuras, agentūra. Ir štai viskas čia atitinka visus finansinio balanso reikalavimus. Aišku, kad tai yra, nu, tarsi, tokia gudri argumentacija, tiesiog yra apėjimas turbūt tų taisyklių, bet aš kiek suprantu iš vėlgi daugybės tekstų, kad Paryžiaus Saint-Germaino atveju UEFA patiko tai, kad klubas bendradarbiavo, ta prasme siuntė dokumentus, kad ir kas ten jau rašoma, bet buvo siunčiami dokumentų. Jo, bet galiausiai vis tiek buvo atmesta ta. Ir pavyzdžiui, Manchester City vadovai yra nemažai žiniasklaido parašyta, kad irgi tikisi, kad jau toks va panaši istorija buvo ten, kada prieš 16-ais, man atrodo. Jo, ir UEFA tada norėjo vėl atverti tyrimą iš naujo, bet tada PSG dėl techninės kažkokios detalės užginčiau tai ir sėkmingai. Tai, va, tai nebuvo taip, kad nebuvo iniciatyvos už UEFA iki galo ištirti. Jo, bet faktas, kad yra va, kažkokia istorija dėmelė, kurią, nu, plyšys, sakykim, kuriuo gali sičio dar tie teisininkai laviruoti ir pasinaudoti. Aišku, ir kaip minėjau, Football Leagues teisiškai netgi remtis tu nelabai gali, nes jie yra nelegaliai gauti duomenys. Čia kaip iš filmų ir serialų. Jeigu gavai nelegaliai duomenys, tai jis negali remtis. Viskas paremta, kiek suprantu, dokumentais. Kitais metais baigėsi Fernandinho kontraktas, aišku, jis jau pasenęs, tai fine. Leroy Sané irgi baigėsi kontraktas. 2023 Gabrielis Česusas, Magrezas, Sterlingas, De Bruyne, Gundoganas. Jau mes čia kalbėjom, kad tikrai turėtų būti nelengva įtikinti žaidėjus pasilikti klube, kuris nežaidžia Čempionų lygoje. Beje, Premier League, kiek suprantu, turi reaguoti, privalo reaguoti UEFA sprendimus ir kiek dabar, manau, matau, tai labiausiai tikėtina, kad taškuotims prieš turbūt kitą sezoną. Minus kiek ten būna, 10 ar ne, minus 7, minus 16. Jo. Vienas žurnalistas labai parašė gražiai apie šitą situaciją, savo spėjimą, kas bus. Barney Roney yra toksai The Guardian futbolo žurnalistas. Pacituosiu, kad geriausias dešimtmetis moderniojoje Manchester City istorijoje baigėsi ir atliepdamas Monty Python skečius prirašė taip dabar. Tai liks vaikštinėti po miestą šaukiant Bring out your dad. tai turbūt klausimą išsprendėm, ar ne? Kaip apeliacija, kaip tu manai, Pauliau, patvirtinti? Pavyks man šias rysyti klubą, ar ne? Neįsivaizduoju. Pagal tai, kas dabar kalbama viešai ir iš visos retorikos atrodo, kad čia dar tokia ir gal net parodomasis toksai visai įvykis, kur patys tyrėjai suinteresuoti būtų, kad man sičiai tas draudimas įsigaliotų iš tikrųjų. Mm. Kaip ir Marius minėjo, UEFA ant kortos stato visos, ne tik tai Financial Fair Play sistemos reputacija, bet ir visos turbūt UEFA
sistemos reputacija. Bet galiu pasakyti apie Man City ir gerų žodžių. Skridau su Etihad į Naują Zelandiją. Abu ilgiai skrydžiai buvo su Etihad avialinijom, tai tikrai, tikrai patiko. Ir kažkaip taip išėjo, aš dabar nežinau, pirkdamas bilietus turbūt tapau bendrininku šito nusikaltimo. Nusikaltimo? Oho. Tai jeigu jau ten masiškai visa administracija eis lauk nuliūdus daug didžiulės žalos, tai galėsiu su savo bilietais ateiti, jo, turiu, pasakyti turiu sporto direktorius, noriu pretenduoti kaip dalininką. Smulkusis. Beje, dar tokie keli niuansai šito visoj byloj, sakykim taip, yra į viešumą išlindę tokie fakteliai, kaip pavyzdžiui, vieno iš Man City atstovų pareiškimas Gianni Infantino, kad neprimsime šį jokių sankcijų, čia dar kalba eina apie 2014 antros sprendimą, kai buvo kelias dešimties milijonų bauda skirta, kad neprimsime jokių sankcijų, kad geriau už 30 milijonų susimgysim 50 geriausių pasaulio teisininkų, su kurių pakalba UEFA turės bilinėtis 10 metų teismuose. Ir taip pat jau Football League nutikėjusi žinia apie susirašinėjimą, kurio metu buvo taip reaguota į UEFA tyrimų skyriaus vadovo Žano Luko De Haines mirtį. One down, six to go. Tai aš nežinau, ar kas nors norėtų perskaityti nutekėjusį palinkėjimą tokį organizacijai ir turbūt reakcija negalėjo nebūti iššaukta tokia griežta, kokia ir buvo. Gerai, gal baigim apie Manchester City. Beje, gal nebaigėm dėl to, kad penkta vieta dabar, jeigu viskas lieka taip, kaip yra, penkta vieta Premier lygoje keliauja į Čempionų lygą. Paulius, man atrodo, jau išvelgė karmą šitoj situacijoje. Jo, nes aš atsiminiau tą 2012 berods finalą Čempionų lygoje, kai Chelsea laimėjo Čempionų lygą, atsiprašau, ir kadangi buvo žemiau už Tottenhamą. Šeštą vietą. Tottenhamas negavo Čempionų lygos vietos. Tai dabar, ir po to pakeitė tvarką iškart kitą sezoną. Jo. Dabar būtų gražu, jeigu taip nutiktų. Kita vertus, manau, ir Sheffieldas neatsisako minties. Tai daug ten tų klubų yra dabar. Ir Evertonas netoli, ir Burnley netgi netoli. Nu, norėčiau pamatyti, kaip Krisas Vudas muša įvarčius. Šonas Daišas bando pergudrauti kokį, nežinau, Diego Simeone. Jo, beje, aš tai įsivaizduoju kaip tik labai Tottenhamiškai šitą situaciją. Tottenhamas lieka, pavyzdžiui, penktas, kaip ir turėtų dalyvauti Čempionų lygoje, bet tada arbitražo teismas patenkina šitą apeliaciją ir visiškai patenkina. Ir... Na, žinai, jeigu taip tampysiu su Aston Villom iki 95 minutės, tai nežinau, ar baisiai ten į tą Europą reikia. Na, tai gerai, tai perinam prie Anglijos tuo metu, paminėjai šitas rungtynes, tai... Buvo klaidų kupinas, bet šiaip įspūdingas gana reginys šitos rungtynės, ar ne? Ne nuo pradžių pavyko įsijungti, nes pamiršau. Labai beje atpratau sekti futbolą per kelionę ir netgi vienas labai šiaip įdomus dalykas, apie kurį niekad nesusimaščiau, tame pasaulio krašte labai yra sunku domėtis normaliu futbolu, nes tarkim, dėl didžiulio skirtumo, tarkim, su Lietuva yra 11 valandų skirtumas, būdavo, kad pabūsdavau 6-7 ryto, nes jet lagas ir pabundė anksti, ir jau yra ten įvykusios rungtynės Premier lygos ar Ispanijoje, ar Italijoje, kur nors tai taip gana išsimušiau, tai praleidau tas rungtynės, bet paskui žiūrėjau, nu, maždaug nuo Tobio įvarčio. Į savo vartus ar į priešininką? Į priešininką, priešininką. Mariau, no. Įspūdis apie rungtynės? Pasisekė, ne? Geriau žaidė, aišku, bet faktas ir tas, kad pasisekė. Beje, čia jeigu taip truputėlį sugrįžtant, Mourinho po mačo užklausė apie tuos visas Pepo komandos problemas, tai sakė, kad kol kas aš neanalizavau jokių čia tų rezultatų, kas gali būti ir kaip gali būti, ar mes čia penkti, bet sakė, man yra vienas klausimėlis tada, kyla, kad 18 metais viena komanda atsiliko 18 ar 19 taškų ten. Nuo čempionė tapusios Manchester City, tai gal ir čempionų titulas dar. Nu, bet jis juokais, kas sakė. Nu, bet šiaip fainas. Nu, o kodėl, pavyzdžiui, tada, jeigu jau taip kalbant, kad, nu, jeigu pripažįsta kaltą klubą, tai kodėl tada tie titulai iškovoti neteisėtai, teisėtai, kodėl tada toks klausimas nebūtų pradėtas kelti. Čia kaip ir paralelė per šis su Juventus, ar ne, bet, nu, tarkim, bet tai irgi atvejai skirtingi. Teisėjų nieks nepapirkinėjo, ne? Šituo atveju. Bet įsiaiškinta, kad, sakykim, finansinių dopingų
klubas visą sezoną tai buvo pumpuojamas. Nu, nu tai, gerai. Čia matai. Tai gerai, čia, dabar čia... gal peticija kokia. Jo, tai beje, Tobi Alderweireld. Šiandien su pavardėm ne vieną. Tobis. Alderweireldas gimė vaikas, beje, jam penktadienį, man atrodo, tai rungtynių išvakarėse ir, ir sugebėjo ir į savus įmušti, ir, ir į, į varžovų vartus, bet turbūt Engelsas buvo žmogus, kuris padarė tą irgi klaidą, nors ir pats buvo įmušęs į vartį. Tai, tai nu, tikrai šiurkšti klaida ir, ir aišku, Sonas... Bet žinai, pasakysiu tau kitaip, Mario. Tai nėra blogiausia, ką Engelsas kada nors yra padaręs. Nu, turbūt. Bet jis nežinojo, kaip bus. Bet faktas tas, kad, kad Sonas išnaudojo, nukritusiu tuo... Kamuliu, dovana po kojomis. Dovana jo pasinaudojo ir, ir įmušė, bet, bet manau, kad nu, čia tikrai tik tai Fortuna išgelbėjo šį kartą Spurs. Nors žaidė žymiai geriau ir, ir turėjo, turėjo turbūt pasižymėt anksčiau. Mhm. Dabar Tottenhamą nuo Chelsea, kuris dar žais šiandieną su Manchester United namuose, skiria tik taškas. Chelsea ketvirti, Tottenhamas penkti. Kaip tik Chelsea yra naujienų klubo stovykloje. Kita sezono komanda papildys iš Ajaxo atvykstantis Hakimas Ziešas. Puikus pirkinys, taip? Nuostabus visiškai čia toks. Ir dar už tokią sumą, kiek ten, 40 gal milijonų? 44 gal, bet man atrodo ten kaip vis laik dabar būna... Su bonusai. Su bonusai. Ja, bet tai yra, kaip, kaip sako jaunimas, stylas, man atrodo, už tokią kainą. Mhm. Man šiaip kisė, kad jis taip ilgai vis dar Ajaxe žaidė. Jam 27 jau. Jo. Pavyzdžiui, Donny van der Beek'as 22, okay, dar tu gali pabūti Ajaxe, ne, bet dabar šitam jau tiek daug metų, nes čia dveji metai ir tu jau kaip ir jau senstantis tampi. Čia apie futbolą kalbant. Mario, kaip tu galvoji? Puikus pirkinys, visiškai sutinku, čia ta prasme, vienas karščiausių dabar turbūt žaidėjų, kuris nežaidė tam... didžiajame penkete ir, ir, ir labai turėtų būti Londono gerbėjai patenkinti, kad tokį vėl pavyko futbolininką. Iš esmės, jie turi vėl tokį, aš įtariu, naują komandos veidą, kai buvo Edenas. Dabar, dabar jau visų akis bus, bus įziečia. Mhm. Bet gerai, nu, pasižiūrim vis tiek į Chelsea priekį kitą sezoną. Ar ne? Turime, nežinia, ar bus, aišku, vis dar Pedro ir Vilienas, bet kol kas yra šitie du veteranai. Yra Meisonas, Mantas, yra Palisikas, bus Ziešas. Kaip ten išdėlioti visus tos žaidėjus priekyje? Nu, jeigu Viljano nėra, tai tada šiek tiek paprašiau, nes, nes, nes Ziekas labiausia dešiniam krašte mėgsta trintas. Dešiniam ir kirsti į kairę koją, ar ne? Jo, tada... jo bet, bet, bet apskritai jis Ajaxą taip visai visai metamas. Aš buvau atsidaręs statistiką pagal pozicijas, tai jis net ir 4-3-3 schemai centro saugų žaidžia ir, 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 ir būtent šitoj pozicijoje daugiausia asistų šį sezoną atliko būtent ten būdamas, o ne krašte. Tai man atrodo, kad, kad, kad ir pagal komandos poreikius bus, bus mėtomas po aikštę, nes, nes nėra taip, kad būtinai būtų pririštas prie vienos pozicijos. Mhm. Liverpoolis, nenustebinsiu, vėl laimėjo, 1-0 išvykoje prieš Noričio. Ar bus virš 100 taškų šį sezoną ar ne? Mariu. Bus. O dar nėra? Gruodį jau buvo. Ar tu čia apie skirtumą klausi? Ne, skirtumą tai turbūt... Ne, bus 100 taškų. Bus ar ne? Palauk, per pirmą turą jie surinko pirmą ratą 55 per taškus, nes maksimumas 57, tai reiškia 55 ir dabar kiek turi? 76. A, nu tai kokie... Taip, 105. 8 pergalės ir jau 100. Nu taip. O kiek liko mačų? 13 berods. 13. Tai tikrai turėtų būti ir pamuštas ir šis rekordas, kuris priklauso man Cičioje šiuo metu, ar ne? Taškų per sezoną. Ką apie rungtynes pačias galim pasakyti? Trumpai. Šiek tiek irgi pasisekė, sakyčiau. Nu, įmuštas labai vėlyvas įvartis, aišku, genialus pasirodymas mane ir genialus įvartis ir dar turbūt genialesnis perdavimas iš gilumos, prie kurių šį sezoną jau įpratino Hendersonas, bet pakankamai tokios klampios, nors turėjo persvarą rungtynės
Liverpoolis, bet tikrai taip gan sunkiai, sakykime, ten Norwich'e jiems sekėsi, dar galima prisiminti, kad buvo epizodas pirmajam kelinyje, kai vokietis iššoko vienas prieš vartininką ir atliko perdavimą Pukiui ir nu, to, turbūt perdavimo nereikėjo tenai ir Bekeris patraukė tą kamuolį ir galėjo viskas pakrypti, sakykime, nuo 0-1 net Liverpooliui, tai tokia sunki darbinė, pasakyčiau, pergalė kokios šį sezoną, nu, nedaug tokių rungtynių buvo, kad taip pasakytum, kad Liverpoolis iš ko sunkia darbinė pergalė. Tai šitą aš kaip tik kažkaip atvirkščiai sakyčiau. Kita, pavyzdžiui, tikrai turėjo bent dvi labai geras progas ir šiaip labai gerai žaidė. Man rezultato prasme, aišku, kai tu taip vėl įmušin, tai labai situacija tampa slidi, bet žaidimo prasme tai nebuvo gai Liverpoolis. Mano akimis visai pasirodė. Ir Arsenalas namuose sužibėjo tik antrajame kelinyje, bet 4 įvarčius sukalė Newcastle ir nugalėjo 4-0. Ar minėtinas šis klubas tarp pretendentų į top 5 dabar jau turbūt reikėtų sakyti? Į čempionų lygos pozicijas. Man atrodo, jiems labai reikėjo tokios pergalės. Kur tikrai, nu, aišku, pirmas įvartis vėl įkrito, bet paskui atsirišo kažkaip, labai ir tos emocijos matėsi, kad, nu, jiems labai reikėjo, tai nebuvo, šiaip, nu, atrodo, nu, okei, Newcastle'ai nugalėtų, nu, gerai, Newcastle'is, kurioje čia dabar vietoj, 12-oj, 13-oj, tai nėra kažkoks toks gal labai įvykis. Tai čia kokia vieta ar dviem aukščiau negu pats Arsenalas. Jo, bet kažkaip va, matėsi, kaip komandai buvo svarbu, kad atsirišo vartai. Aišku, ten Newcastle gynyba, tai ten irgi atskira tema ir ten buvo tokių žiauriai juokingų apmaudžių klaidų, bet nu, ne visada Arsenalas ir pasinaudojo šiaip jau progom, kurias jiems duoda, ir man Pepe patiko, kad tikrai labai geras rungtynės sužaidė. Ir gal po truputėlį gal net ir atsiras tas didysis Arsenalo tretas, nes jis pas buvo kazetas paaugos pertrukos įmušė. Tai, nu, nežinau, matysim, bet va, tokia emocinė banga tikrai turėtų būti ir kiti turai dabar artimiausiai, jeigu irgi pavyktų pratesti kažkiek, tai bet šiaip visai buvo smagu žiūrėti. Mhm. Buvo Anglijos spaudoje antraštė kažkaip in the bottom half clash Arsenal wins against Newcastle. Bet šiaip penkiais gynėjais išstatė tą liniją ir jinai taip braškėjo, man tie visi 4 įvarčiai tokie atrodo kaip vienas, visi labai panašus iš panašios distancijos, tiesiai prieš vartus, ten kažkas nesusikalba gynyboj, dar buvo gražus epizodas, kai 18-metis tas Bukaja Saka Austroj, jo, ten žiauri geras, Valentino Lazaro jo tarp kojų įmetė kamuolį ir po to atliko perdavimą, tai bet man atrodo, kad pavienės individualios tokios klaidos Newcastle'o šiek tiek nugramzdino komandą, tas rezultatas irgi taip gal ne visai atspindi, kaip viskas vyko ir žaidžiant prieš rimtesnius priešininkus ir taip dažnai ir taip šiurkščiai neklystančius gynybo Arsenalui, nu, gali būti vėl tos pačios problemos, kokios buvo ir iki šių rungtynių. Tai aš tai dar apie Newcastle šiek tiek noriu pakalbėti, nes turbūt matėt, vyksta, kaip suprantu, visai rimtos darybos dėl naujų savininkų ir nauji savininkai atvyktų iš Saudo Arabijos, kas yra turbūt dar viena modernaus futbolo grimasa, kuri man labai nepatinka, nes man atrodo, kad tokios valstybės kaip Saudo Arabija neturėtų būti globaliam sporto žaidime ir panašiuose dalykuose. Ta pati Ispanijos supertaurė, Dakaras, man atrodo, neturėtų vykti tokiose valstybėse. Ir tokių valstybių klubai, tokių valstybių valstybinės įmonės, tai vis tiek būtų susijęs su valdžia. Tai čia būtų trečias, toks ketvirtas berods klubas, galbūt Sheffield'as irgi Saudo Arabijos beje yra. Ne visiškai iki galo, bet iš dalies išlaikomas, bet vat, Manchester City, Paryžiaus Saint Germain'as yra, nu, pavyzdžiai, kai klubai tampa įrankiais tokių autokratinių režimų, kaip Saudo Arabija, Man tikrai Saudo Arabija? Jungtinių Arabų Emiratai. Tai čia skiriasi. Aš, nu, šiek tiek skiriasi. Aš priežiu liniją. Bet ten yra irgi panašių problemų, iš tikrųjų. Ta pati Jemena padeda bombarduoti ir tartą valstybę. Tai va. Bet ką padarysi, ne? Ar dabar jau čia
Iš tikrųjų, Premier League ten, kiek suprantu, labai atidžiai tą atvejį vertina ir Anglijoje galbūt ir pačioje šiek tiek kažkas keičiasi. Ir kas gal yra ironiška, Newcastle fanai sveikina šituos galimus savininkus iš Saudo Arabijos, nekreipdami dėmesį ten, be abejo, jūs nežinau, žmogaus teisų pažeidimus ir panašiai. Ir jiems Saudo Arabijos investuotojai atrodo vis tiek geriau už Maiką Ashley. Tokia ten yra dabar nuotaika ir atmosfera tame toj fanų bendruomeniai. Bet matot, iš vienos pusės turėtų būti pati Premier League reguliatorius, kuris, nu, sakykim, padaro visus filtrus ir nu, arba sutinka su tuo, arba nesutinka. Čia dabar pagal dabartinę šitas situacijas, tai gaunasi taip, kad lyg tai įsileidžia tuos nu, Jungtinių Arabų Emiratų ar Saudo Arabijos, sakykim, šeichus į valdymą, o po to žiūri į UEFA ir ar čia dabar UEFA skirsta bausmę ir jeigu skirsta ir mes tada reaguosim, ar tai toks irgi truputėlį, sakyčiau, nu, nu bet vėlgi, iškreiptas. Tu. Iškreipta veidrodžių karalystė. Nu bet žiūrėk, okay, nu skiria daug pinigų, ateina investuotojas į Angliją, tarkim, Man City pradeda remti Jungtinių Arabų Emiratų irgi valstybinis ten investicinis fondas. Tai nebūtinai reiškia, kad jisai pažeidinės savame FFP taisyklės. Sheffieldą irgi Saudo Arabijos investuotojai remia, bet irgi FFP taisyklės nepažeidžiamos 20 vietoje pagal algas. Sheffieldas yra Premier lygoje paskutinis ir 6 vietoje Premier lygoje lentelėje. Tai ta prasme, tai nėra iki galo susiję. Tai visų pirma, tai nebūtinai yra pažeidžiamos taisyklės, jeigu yra vienoks ar kitoks investuotojas. Tai nieks nesako, kad dabar savininkas iš tam tikros šalies iš karto štampas, kad jisai paims čia ir pažeidinės ten tą ir na, jeigu jau nusiperka, tarkim, turkas, tai jis nepažeidinės, o jeigu Saudo Arabas nusipirks, tai jau jis pažeidinės. Tai faktas, kad čia negalim vertinti. Gerai, aš tai gal, mano kita gal yra kiek pozicija, aš dėl tų pažeidimų, aš apie juos net nekalbu, bet man atrodo, kad žurnalistus žudantys režimai neturėtų dalyvauti tokiuose dalykuose. Mhm. Bet tas fondas Newcastle, kur nori rimti, yra vos ne laikomas asmeniniu Saudo Arabijos sosto įpėdinio Mohamedo Bin Salmano žaisliukas toks investicinis. Ne jis ten, aišku, ten tvarko tos popierius. Na, jis ten visokių tų žaisliukų turėjęs ir ambasadas. Jo, tikrai, tokių aštrių kūnus sukapoja žurnalistų būtent. Okay. Gal perinamės iš tos Anglijos į piečiau į Europą. Ispanija sumažėjo atotrukis tarp pirmaujančio Realo ir Barcelonos, kadangi Realas nesugebėjo veikti namuose Celta Vigo klubo. 2-2 baigėsi mačas. Mariau, matai tavo jūsų įspūdžiai. Aš labai trumpai pasidžiaugsiu, kad... Ne, aš labai mažai futbolą žiūrėjau šitą savaitgalį ir čia buvo vienas iš turintinių, kur žiūrėjau. Aš labai noriu pasidžiaugti, kad Fiodoras Molovas įmušė į vartį. Okay. Vienas nulis išsiveržė Vigo Celta į priekį. Ir žinoma, Azaro sugrįžimas irgi svarbus. Ir kaip Edenui sekėsi? Nu, baudinysai išprovokavo tą, kur nežinau, kiek ten iš tikrųjų buvo, kiek baudinio, kiek Edeno Azaro. Baudinys turbūt buvo, bet žaidė šoko į užrymį. Iš tikrųjų, tos situacijos yra tokios, nu, 50-50, jo, man nežinau. Kaip tu, Mariau, galvoji? Dėl to baudinio? Nu. Visiškai jo sutinku su taim, kad, nu... Tu ten kamuolį jau pasimušęs esi už galinės linijos. Ir aišku, tavo koja kabina, bet, nu, ką aš žinau, kažkaip keistai. Jo, beje, Celta įmušė būdų įvarčius tikrai po labai nuostabių perdavimų, jeigu pirmam Diego Aspasas atliko, nu, tikrai Fiodorui Smolovui tą puikų perdavimą, beje, Rusas, nu, nors ir debiutuoja čia dabar šiom savaitėm, bet labai užtikrintai, šaltakraujiškai paleido į apatinį vartų kampą ir įmušė tą įvartį. O po to rungtynių pabaigoj jau Denisas Suarezas santiminai atliko. Tas toks nuostabus perdavimas, vadovėlinis. Ir tikrai, nu, tikrai du labai nuostabus pasai ir abudu žaidėjai po keitimų pasirodė. Tai vėl įmušė Krosas, kuris pastaruoju metu tikrai žaidžia taip labai neblogai. Tai nebuvo toli pergalės Realas, bet vis tiek tik tai lygiosios. Mhm. Baudinį beje įmušė Realo naudai Sergio Ramosas. Ir nuo to laiko, kai iš klubo išėjo Cristiano Ronaldo, jisai įmušė visus 12 muštų baudinių. Ja.
O gerai, Barsa namie priėmė Hetafę, šį sezoną žaidžiantį tikrai gerai. Ir vis dar esančia aukštai turnyro lentelėje ir nugalėjo 2-1, pirmavo 2-0, bet galėjau ten nervai tampėsi turbūt visiems. Bet galiausiai iškovoti tris taškai, tai svarbiausia, ar ne? Matai, turbūt palaikai Ispaniją į Barceloną, ar ne? Jo, nu čia visaip galėjo tose rungtynėse būti, nes prie 2-0 buvo progų praktiškai uždaryti, bet paskui jo, jau ten pabaigoj, tai tikrai įtampos buvo, ar nežinau, dabar daug kas žiaugiasi, buvo atėjęs Etienas, grįžo Barso stilius, kaip gerai, kaip smagu, va, pasižiūrėkit, kaip vėl kamuolį kontroliuojam tiek procentų, kiek reikia, bet nu, kažkaip vis tiek, man iš karto atrodė šiek tiek įtartinai idėja pasiimti trenerį, kuris, okei, stilistiniu požiūriu gal ir tinka, bet nu, jis neturi tokio lygio, su tokio lygio kubais patirties ir tikėtis čia dabar, kad išspręs visas problemas, nežinau, kažkaip man tų kaustukų yra aišku, smagu, kad nuo Realo atotrukis truputėlį sumažėjo, neuž Kauno klasiko, kovo pirmą, jeigu dabar nepainioju, tai man atrodo, čia irgi bus labai svarbus testas ir Setienui ir Barsai ir vienas, nu, aišku, dar daug turų, bet tokia psichologinė persvara bus į kažkurią pusę būtent po klasiko. Mhm. Beje, Lionelis Messi's vėl neįmušė, ketvirtas mačas iš eilės, kai jis nepasižymė ir tai per 5, man atrodo, jeigu gerai atsimenu, metus yra ilgiausia serija, kai 4 rungtynėse iš eilės nesugeba arginėtis pasižymėti, o prieš 4 metus 8 mačai buvo iš eilės, kai nepavyko argentiniečių įmušti ir tai yra ilgiausia visų laikų jo serija. Tai Getafe pralaimėjo, nors Jose Bordalasa sako, kad labai neblogas rungtynės sužaidėm ir bent jau iš to vaizdo, kaip žaidėm, tai tikrai lygių jau buvom verti. Ką dar galima pasakyti, kad Jordi Alba buvo pakeistas vidury rungtynių ir susimušė dešinės kojos raumenį ir neaišku, kaip ten viskas pakryps dabar su gynėjo sveikata. Mhm, trumpa žvilgsnis, žemiau turnyro lentelėje, Valencijo Atletico 2-2. Matai šitas rungtynės. Ja, man iš tikrųjų gal net buvo ūkiamiausios rungtynės savaitės. Kažkaip ypač ir prieš tą čempionų lygą, kai Atletico su Liverpool'u žais, nes kažkaip tarsi nesinori to Atletico nuvertint, bet šį sezoną kažkaip man kažkaip futbole nėra taip, kad man vien toks atakuojantis futbolas gal kaip atrodytų, kad jeigu Barsa yra ta mano komanda numeris vienas, patinka man Simeone visada darė įspūdį, pirmiausia, kaip žmogus, kuris labai gerai žino, ko nori iš savo komandos ir kaip tą moką pasiekti, tai kažkaip šitų rungtynių būtent laukiu dėl to, kad tuo čempionų lyga arba likus kelioms dienoms, kaip Atletikas atrodo ir iš tikrųjų nežinau, nu, kaip ir visą sezoną, toks didelis nusivylimas, turbūt nu, įmušė 2 įvarčius, tai kaip Atletikui tai yra daug, progų irgi buvo visai. Ir rekordai net prie rezultato 2-2, nors Valencija žymiai daugiau atakavo, bet buvo kelios tokios visai simpatiško atakos, bet vien kaip pasižiūri į tai, kaip pavyzdžiui gynybos linija, kaip vientisas organizmas veikia, kaip koks judėjimas yra ant tokių pigių įvarčių, Atletikas seniai nedovanodavo. Tai tiesiog kažkaip nu, toks bardakėlis lengvas. Ir ši Valencija tikrai turbūt net geresnį įspūdį paliko, ypač Ferranas Toresas, kai jis ten su Sauliu krašte išdarinėdavo kartais. Saulis tikrai gynybiškai nėra silpnas, bet iš jo kažkas tikrai gero užauks ir tos rungtynės nu, tikrai buvo smagas, bet iš Atletico žymiai vis tiek tikiuosi daugiau. Tai antradienį. Beje, du kartus pirmavo Madrido komanda ir du kartus sugebėjo lygint Valenciją, bet aš irgi sutikčiau, kad Valencija turbūt žaidė net šiek tiek geriau, bet nesugeba laimėti prieš Atletiką savo aikštėje nuo 2-14 jau, man atrodo, 11 susitikimų. Ir Valencijos įvarčiai šį kartą tokie po standartų, nukritę kamuoliai tokie, ypač antrasis Kondogbijos įvartis, tai ten jis netyčia iš vis atsitrenkė į kamuolį, kuris tada nurėdėjo į vartus.
Man dar šiaip daug apskritai visą šitą savaitgalio Tobis įsimušė į savo vartus, paskui įmušė į varžovų pulistą, prisidirbo, kai Atletikas mušė į vartį, paskui įmušė. Palomino Šatauantas prisidirbo, kai Džeko mušė į vartį, paskui pats įmušė. Tai va irgi toks visai įdomus. Tai Engelsas įmušė į vartį. Engelsas tai dirbo. Va, turim šitą antraštę šios savaitės futbolui. Ir dar baudinį uždirbo. Engelsas iš vis buvo. Džekilas ir Haidas. Sukūrį. Aš dar Ispanijai labai trumpa remarka, turbūt matėt, Eibaro ir Real Sociedado rungtynės buvo atidėtos dėl savartino gaisro, dėl kurio virš ten aplinkui Baskijoje pasklido nuodingi dūmai ir ten aplinkiniuose miesteliuose irgi žemesnių lygų mačai irgi buvo atidėti. Tai toks netikėtas laisvadienis Baskams. Be Anglijoje tai Audra Denis kaip ir grasino. Mažesnių lygų klubų stadionai buvo užtvindyti vandeniu ar permirko tiesiog ir ten buvo atšauktos rungtynės, bet Premier lygoje vakar įvyko abu mačai, kažkaip turbūt aikštės geriau prižiūrimos ir galbūt tiesiog neatkeliavo visiškai audra į kitų miestų. Valencia Atletico prarado, kaip ir sakyt, po du taškus sužaisdami lygiosiomis, bet Sevilla irgi prarado taškus namuose su Espanyolu, kuris bando kaponuotis iš dugno sužaidė lygiosiomis šie klubai, taip kad dėl trečios, ketvirtos vietų ten ta kova turbūt... Vai ten dar bus reikalų, ir labai ilgai turbūt dar bus nelabai kas aišku, nes va dabar realiai Sociedadas, Valencia, Villarreal, Sevilla, Atletikas, Getafe, ten 5 taškų tarpas. Taip. Gerai, Italija, labai įdomios rungtynės vakare įvyko Romos Lazio šio sezono. Tikrai malonus atradimas turbūt ir 19 kartą iš eilės nepralaimėjo. Tikrai laimėjo kaip tik prieš vieną pagrindinių konkurentų. Turbūt jau reiktų sakyti dėl skudeto, nes Juventusas nėra atitrūkęs kaip dažniausiai būna, o trijų komandų lenktynės tęsiasi toliau. 2-1 įveikė Lazio Interą. Gražios rungtynės, ar ne, Mariu? Taip, labai ir Interas net pirmavo. Ešlijangas pasižymėjo, jo, po Kandrevos tokio smūgio atmušė Strakošą ir gerą smūgį po skersiniu paleido Anglas ir įmušė į vartį pirmo kelnio pabaiga buvo, ne, man atrodo, tada. Ir bet antrajame kelinyje Romos klubas sugebėjo įrodyti savo pranašumą, aišku, De Frajus, sakykime, prasižengė prieš Čiro Imobilę ir buvo skirtas baudinys, kuris toksai truputėlį gal žiūrint kartojimą atrodo šiek tiek keistokai, bet turbūt baudinys visgi buvo. Įmušė pas Čiro Imobilę, išlygino rezultatą 1-1, ir po to Milinkovičius Savičius pažėmė. Atsiprašysiu, Čiro Imobilę 26 varčiai per 25 mačius? Prašau. Jo, tikrai nuostabi forma ir žinant, kad ir Europos čempionatas neuž kalnų, tai Italijos futbolo gerbėjim tikrai taip optimistiškai turėtų nuteikti. Bet Interas pastaruoju metu iš tokio rimto, čia sakykim, kontenderio dabar jau pradėjo strikti ir va šiuo metu jau užima trečią vietą, tai dabar net iš to vaizdo, kurį mes matėm, kaip atrodė Inzagio auklėtiniai, tai aš sakyčiau, kad forma netgi Romos komandos prieš tą paskutinę sezono stadiją yra netgi turbūt geresnė nei Milano ekipos. Tai turbūt, kad jau daug laiko geresnė, nes pastarį kartą būtent Interui ir buvo pralaimėjusi. Lazio ekipa 0-1 išvykojo, dabar atsirevanšavo. 2-1 Sergejus Milinkovičius Savičius įmušė pergalingą įvartį po tokios maklės ten tos bados aikšteliai, bet man įstrigo labai pirmajame kelinėje, jo smūgis į skersinį toks galingas buvo, galvoju, ten subirės tie vartai, žodžiu, irgi atsigavęs žaidėjas po tokios dobelės. Čia, nes visas praeitas sezonas toks buvo, kad jau lik niekas už jį daugiau 80 milijonų eurų ir nebesiūlė Lazio. Apskritai, man Lazio turbūt su Liverpool yra dvi komandos, kurios šiuo metu labiausiai Europoje ant bangos atrodo. Ir tikrai smagu, nes tai komanda vis tiek su gilia istorija ir faina, kad Italija yra intriga, kad Lazio tikrai kabinasi ir manau, kad čia dar gali būti įdomių dalykų. Mhm. Eriksonas naujoji Intero žvaigždė įsitaisęs ant suolo, jau ne pirmame mače, Milane 13 minučių šį kartą
žaidė Danas, aikštėje jau tada, kai Interas atsilikinėjo 1-2. Juventusas priekyje laimėjo prieš Brešę, ar ne? Jo. Taip. 2-0, ką ten bepridursi, ar ne, apie tas rungtynės? Nu, paugos pertraukos buvo tokios komfortabilios rungtynės Juventusui, kai varžovai nepridarė ten baisi daug problemų ir jau kažkiek daugiau ramybės. Florianas Aie buvo beje 30, prancūzas 37 minutę išvarytas ir tai stipriai palengvino Turino ekipos šansus, po to Dybala įmušė, įvartį išvedė į priekį ir Cuadrado 75 minutę įtvirtino persvarą. Reiktų paminėti, kad Cristiano Ronaldo leido treneris pailsėt, nežaidė šiuose rungtynėse ir dar, kad Giorgio Chiellini sugrįžo po 6 mėnesių savo kryžminių raiščių traumus. Man dar labai įstrigo epizodas, kai Dybala jau čia antras kelinis berods buvo, kamuolį gavo tokiai situacijai, tam baudos aikštelį bandė kažką tarp keturių gynėjų padaryti, kai Cuadrado buvo kairiai pusėj visiškai laisvas, galiausia smūgis pavyko, bet man kažkaip va ta tokia desperacija šiek tiek jau net parodo. Apskritai Pjaničius dabar yra gana prastoj formo ir kažkaip nėra to saugų linija, nesuriša visos komandos. Kažkaip vis tiek daugiau viskas taip individualiais veiksmais vyksta, tai man va grinai tas epizodas buvo tokia kaip šiek tiek iliustracija tokia, iš tos rungties buvo tokias lengvesnės, bet Juventusui dabar, nors jie pirmoji vietoje, bet sakyčiau, kad ne pas geriausio sezono etapas. Mhm. Ir kalbant apie Juventus saugų liniją, tai yra pranešimų, kad klubas nori susigražinti Paulį Pogba iš Manchester United, siūlo, vėlgi gandai, bet siūlo Arno Ramzi ir Adrieną Rabio už šį prancūzą. Nežinau, United, kadangi vis tiek Pogba nežaidžia, tai gal ir nieko, tai ką jau čia. Ar vat būtent Pogba galbūt sukliuotų tą vidurį Juventuso? Ar Guardiola suklimato? Nu čia nežinau, čia klausimas jau šis sezonas, kaip šis sezonas, o vasko vis tiek bus išvadas ir daug to paties Ramzio kažkokio. Padarytas man apskritai iš toj sezono stadijoje, tai Bentancūras iš saugų turbūt geriausiai atrodo. Kas yra gana keista, dažnai. Jo bet man smagu dėl jo, nes nu, tai vis tiek yra istorija, kai žmogus atvažiavo į Europą ir po truputėlį įrodo, kad gali būti aukšto lygio veikėjas. Kas dar Italijoje? Atalanta, aišku, nugalėjo Romą. Jo, labai fainos rungtynės iš tikrųjų buvo, nes pirmame kelinyje Atalanta atakavo, paskui prasileido jau per pridėtą laiką ar visiškai baiginėjantis Džeko įvartį ir paskui šiaip labai gražūs tie būdų įvarčiai buvo, man ypač antrasis patiko, kai buvo Romo išsimetinėjo kamuolį visai netoli savų vartų, Atalantas labai geras gražus spaudimas, paskui ten su baudos aikštelį lik truputėlį pradėjo strikti tą taką, bet kaip per aktą skyvutę pašaličius pirmų savo prisileitimų po prie kamulio tik išėjęs į aikštę pakeitimoje kalorinėriai. Bet labai gražus jau. Jo, man labai ta taka patiko, bet šiaip gal fainiausias dalykas, tas visiškas Atalantos rock'n'rollas, kai jie pirmauja 2-1 ir jau atrodo lieka tik atsimušti, ten visiškai baiginėjasi rungtynių laikas, ne, vis tiek bėgo į priekį bandyti mušti trečią įvartį ir komentatorius taip ir sako, o kas daugiau šitoj situacijoje, jeigu ne Atalanta tą darytų. Tai man tikrai šitą komandą labai patinka ir labai džiugiuosi, kad dabar realiai jie visai ketvertę turi, jie ketvirtoje vietoje ir plius 6 nuo Romos. Tai visai tokia ir situacija nebloga ir aš būtent tikiuosi, kad ir su Valencija labai rimtai pakovos ir tikrai matau juos ketvirtfinalį čempionų lygoje. Nes jeigu būtų Italija didesnė makalinė, tada vis tiek, kai turi labai, nes vis tiek, manau, tokios komandos tikslas yra likti čempionų lygoje, kai dabar iš esmės Italijoje situacija yra gana saugi, tai tikrai visa energija į Europą. Beje, kalbant, grįžtant, jeigu prie Man City augimo kaip o klubo ar ne metodų, tai įvairių žurnalistai kalbėdami apie Financial Fair Play sistemą ir apskritai apie klubo augimo modelius, būtent kalba apie tokius klubus kaip Atalanta, galbūt Leicesteris Anglijoje, Hetafe Ispanijoje, kurie renkasi organiškesnį, sąžiningą klubo auginimo formatą ir bręsta brandindami ir žaidėjus iš savo pačių akademijų, ieškodami skautais geriausių, sakykime, talentų ir va taip pat yra išaugama ir turbūt vaizdas
stebint būtent tokių klubų sėkmingą žaidimą, tiesiog malonesnis tiesiog ir širdžiai ir akiai. Man atrodo, ir Atalantai labai gelbsti tai, kad ir Alejandro Gomesas ir Josipas Iličičius, jie jau yra visai veteranai. Jeigu jie būtų 5 metais jaunesni, tai būtų be šansų išlaikyti juos komandoje. Dabar kažkaip, nežinau, man ypač Iličičius šį sezoną, nu, realiai jis žaidžia taip, kad kai būna tas išplėstinis Ballon d'Oro sąrašas, ten apie 30 berods pavardžių, nu, aš tai įtraukčiau, nes nu, ką jis šį sezoną būtent daro, tai yra turbūt geriausias jo apskritai sezonas ir jis yra komandos lyderis. Mhm. Nu ir Vokietija, užbaigsime Bayerno, Leipzigo, Dortmundo pergalės, visos gana įtikinančios lyderiai nesuklupo šį kartą, ką šiose rungtynėse vat, šitoje trijulėje gal galima išskirti, Mariau. Žiūrėjau, aš Kiolino ir Bayerno rungtynės, tai Kiolinas pastaruoju metu, nors komanda pagrindinis turbūt jos šio sezono tikslas yra likti Bundeslygoje, bet buvo pastaruoju metu neblogą formą pagavusi, 3 pergalės per 4 pastarąsias rungtynes ir galvojau, kad tikrai problemų gali būti daugiau, bet labai greitus įvarčius įmušė Lewandowskis jau 3 minutę, tada Mülleris atliko 2 rezultatyvų perdavimą Komanui ir 12 minutę Gnabry dar įmušė 3 įvartį. Tai tokia įspūdinga pradžia ir kai sumuša greitus tos įvarčius, tai Bayernui šį sezoną problemų jau tada nebūna. 4 įvartį vėl labai gražų įmušė Seržas Gnabry jau 2 kelinėje. Praleido galiausiai įvartį Bayernas, bet pergalė 4-1 užtikrinta ir užtikrintai išsaugota ta pirmoji pozicija, beje, Kiolno komanda šiuose rungtynėse tokiais įdomiais marškinėliais vilkėjo visą tai artėjančiam karnavalui miesto skirto apranga buvo, tai vat tiek. Dortmundas 4-0 irgi gan lengvai, sakykim, Frankfurtas ta komanda, kuri tikrai sugeba iš tų stipriųjų klubų atimti taškų šį sezoną, nors ir nedemonstruoja tokio žaidimo, kokį mes esam buvom įpratę, sakykim, pastaruosius keletą sezonų matyti iš šios komandos, bet kaip taisyklė prieš tuos didžiuosius vardus jie neblogai ir šį sezoną atrodydavo ir atimdavo tų taškų ir iš Leipzigo galim prisiminti. Tai šiuose rungtynėse jokių šansų neturėjo, beje vėl Haalandas įmušė savo 9 įvartį jau per 6 rungtynės. Ir beje, Erlingas Bratas Haalandas buvo pripažintas Bundeslygos sausio mėnesio geriausių žaidėjų ir beje per tą mėnesį jis sužaidė 59 minutes įmušęs 5 įvarčius. Tai vat tiek užtenka. Man iš Bundeslygos iš tikrųjų tai pagrindinė istorija yra Jurgeno Klinsmano nuotykiai Berlyne. Labai, labai tikrai man buvo labai, nu kaip, nebuvo netikėta, nes jo asmenybė yra gana audringa ir prieštaringa ir panašiai, bet informuosim tik apie tai, kad jis pats paliko Hertą, jis nebuvo atleistas, jis nebuvo atstatydintas, jis nusprendė pranešti apie savo pastraukimą Facebook video, man atrodo, išlėjo kažkokios nuoskaudas dėl vizijų nesutapimo ir panašiai, bet istorija vokiečių, kurie labai kritikuoja iš tikrųjų Jurgeną Klinsmaną ir sako, kad jam Vokietijoje jau jokio klubo durys neatsivers, dėl tokio elgesio tokių žurnalistų teigimų pasakojo, dėl ko Klinsmanas neištvėrė Berlyne, 76 dienas išsilaikė poste. Tai tokia istorija. Pirmiausia, jisai atėjęs į klubą vartininkų trenerį Zoltą Petri. Atleido dėl to, vėlgi, pasak žurnalistų, kad jisai prieš 2 metus kritikavo Klinsmano sūnų vartininką Jonathaną. Vartininkas Jonathanas Klinsmanas, kuris buvo prieš tai Hertoje, jau buvo išvykęs į Sengalino klubą Šveicarijoje, bet Klinsmas atėjęs į Berlyno Hertą, kaip treneris, sakė, aš noriu susigražinti savo sūnų į klubą. Petri nesutiko ir teko jam atsisveikinti su postu. O Petri pakeitė Vokietijos rinktinės vartininkų treneris Andreas Kopke. Atsitiktinumas ar ne, bet Klinsmanas pirmosiuose savo 2 mačiuose su Hertą išleido Kopke sūnų Paskalį, polėjo pažaisti pagrindinėje sudėtyje. Abu šios mačius Hertą pralaimėjo. Taip pat, žodžiu, daug tokių buvo, mes jau kalbėjom, vizijų iš Klinsmano pusės, kad reikia greičiau paversti Hertą, kuris šiaip yra vidutinio dydžio, vidutinių pajėgumų Vokietijos klubas, paversti Europos superklubu, tokiu blizgančiu
kuriame yra daug investicijų. Va štai ir buvo skirta jam sausio mėnesį 37 milijonai eurų keturiems naujiems žaidėjams. Tarp jų yra ir Piontekas, ir Eskas Kibaras iš Štutgarto, ir Kūnija iš Leipcigo, ir Tusaras, paskolintas Lionui, aišku, bet daugiausiai Europoje gavo lėšų naujiems pirkiniams sausio būtent mėnesį. Rezultatai negerėjo. Ir galų gale Klinsmanas nusprendė pats atsisveikinti su klubu po tokių audrų, kurias pats įnešė į klubą, paliko jį. Tai vat, nežinau, ar čia įdomu ar ne buvo, bet mano toks indėlis į Bundeslygos pasakėlių kraitį. Man Klinsmanas tokia šiekia tokia pasuoptis yra, nes nu, visgi tai yra žmogus, kuris 2006 metais transformavo Vokietijos futbolo rinktinę. Ir iš to tarsi galima spręsti, kad žmogus žino, ką daro, bet atkreipiant dėmesį tai, kaip jo asistentas paskui dar į aukštesnį lygį viską pakėlė, tai klausimas, kas ten iš tikrųjų buvo tas architektas to naujo Vokietijos futbolo rinktinės veido. Apskritai man šį savaitgalį buvo tos Borusijos ir Eintrachto rungtynės galbūt įdomiausios tuo požiūriu, kad Eintrachtas į Borusijos vartus smūgiavo vieną kartą apskritai. Kamuolio kontrolės persvara milžiniška, ar čia turbūt yra vienintelis būdas, kaip Borusija gali, pavyzdžiui, net ir žaisti svarbias rungtynes pergalingai, tai tiesiog neduoti varžovams smūgiuoti, nes jeigu bus kažkokių galimybių, tai aišku, Borusija labai daug prasileis ir kažkaip tas toks disbalansas labai, labai ryškus yra, nes jie pagal gynybą ten skaičiavau prieš teidamas ten 10-11 gal komanda Bundesliga ar 9 ir nu va, kai visiškai neduodi varžovams kamuolio, neduodi žaisti, tada gali įspūdingai laimėti. Bet jeigu varžovai sugeba tą kontržaidimą užmėgsti, tai kažkokių problemų vis atsiranda. Net prieš tas pačias rungtynes su PSG, tas pas, nu, tikrai ne, jie neleis, ne, nebus taip, kad jie PSG tą puolimą sugebės taip suvaržyti ir vien todėl. Ir įsivaizduoja, kad bus daug įvačių. Nes... Bet čia stipriai optimistiškas toks signalas, kad viskas gali būti ne taip, kaip buvom įpratę keletą pastarųjų turų, kai jie įmuša po 4, bet lygiai taip pat po 4 arba ten praleidžia. Tai parodė, kad gali žaisti, jo. Gali nepraleisti ir prieš Čempionų lygos mačą su tuo pačiu PSG, nu, yra šansų. PSG kaip tik pats parodė, kad pasileis daug sugeba. 4-4. Man apskritai dabartinis tas Borussia branduolys netrodo kažkuo blogesnis už Klopo laikus. Bet išspausti kažkaip iš viso to treneriui, nu, nesiseka turbūt tiek išspausti, kiek jis galėtų padaryti. Nes man atrodo, kad čia bus panašiai kaip su ta gerąja Borusija Klopo, kur paskui daug žaidėjų bent jau persikiaus į desnius klubus. Na, aišku, mes matėm ir su Klopo Borusija tokius kaip Nuri Šahinas, kur paskui karjera neipatingai susiklosė, bet tas potencialas tikrai labai labai jaučiasi ir kažkaip norisi, kad Borusijai būtų stabilesni rezultatai ir kad jie kažką nuveiktų, nes nu, kai tu turi Sančo, turi Haalandą, turi Torganą Hazarą, Julianą Brantą, tai yra puikus branduolys, nuo kurio atsispiriant tu tikrai gali grįžti rezultatų prasme į tai, kas buvo prie Klopo, bet kažkas neveikia taip, kaip galėtų veikti. Mhm. Ok, tai Bayernas pirmauja čempionate, tašku, lenkia Leipcigą, toliau Berlas Dortmundas, ar ne, bet yra dar ir Mönchengladbacho Borusija, kuri turi rungtynės atsargoje ir jeigu jas laimėtų, tai būtų lygioje pozicijoje su Leipcigu. Tai tikrai irgi intrigos labai daug, vasaris po truputį baiginėjasi ir visai įdomu, žiūrėkite, ir Italijoje turim kovą ir Vokietijoje. Nu, tik Anglijoje ir Prancūzijoje kovos trūksta. Anglijoje ir Prancūzijoje trūksta, jo. Bet daug žemesnių vietų yra. Taip. Žodžiu, futbolo kaip visą laiką visur daug ir viskas iš tikrųjų yra viena įdomu. Ačiū Jums, mėlyjei, kad atėjote pas mus šiandien į studiją. Paulius Ambrazevičius buvo čia, taip pat Marius Bagdonas ir Matas Baltrukevičius. Sveikinam su puikiu debiutu. Tikėsimės, Davidas Ngokas irgi debiutuos puikiai jau Super Taurėje, kurios irgi nekantriai laukiame. Ačiū, kad klausėtės ir susiklausysime kitą savaitę. Iki.